Let's go, let's go, let's go. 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 Race. Ando siempre contento, mi gente contenta, la vibra en aumento. Tú eres la crema, el reglamento, es que baile todo el mundo hasta la monja del convento. Ey, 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 esto lo prendemos, lo prendemos. Ponte en el foco, mami, porque no te veo. Luce tu sexy jean pa' tinti, mamá, tu rantan, que este party lo rompemos. Se prende el barrio a nivel mundial, todo el mundo activo, latino, que es que. Yo brillo porque nace pa' brillar, yo soy la luz, no me puedes apagar. Yo te voy a la pego, si la pego. Yo soy mío, estás en fuego, prendan luces, no me des. Haciendo el moonwalk por la disco Lego. Let's go, let's go, let's go. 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 Race. Coming through like turbo, rapping with the verbo. Break through the barricade, jump over the hurdle. Gotta get over before I get under. Number one, numero uno, universal. Ay, ay, ay. Y'all better follow the leader. Never looking back, that's why I can't see ya. Yala, yala, we say inshallah. I'm gonna live my life, no fear. Se prende el barrio a nivel mundial. Todo el mundo activo, latino, que. Yo brillo porque nace pa' brillar. Yo soy la luz, no me puedes apagar. And you can see me up on the podium. People go wild, pedopodium. I'ma be holding the golden. Told him, I told him, I told him that I don't wanna wait no more. And I don't wanna be late for the show. And it's about to go down this evening. On God, it's about to blow. So let's go, let's go, let's go. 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 Let's go. Cheers to the bad mo. Langą prasidaręs miesto gatvėm aš lėkiu. Skamba mano mobilusis, kas čia trukdo po velnių. Žiūriu paso linksmą rožą, rodo mano telefonas. Net nekėlė, supratau, koks vis reiškas vakaras. Prie garažų atvažiuoju, žiūriu šaiką viesto jau. Rankų darbo kasekėlį, surūkysim mesto jau. Reiškia magė reguliuoja, pasimuša pelė. Kai pasisuka kasekėlį, rankus dreba aitė. Su nesekas vaką, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu. Vis tiek vienodai veža galvoje, burbuliukai širdyje. Taip gera, pats jį sugrįdžiau dar vieną, nes jau pirmo mažą. Tu su kas seka, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu. Vis tiek vienodai veža galvoje, burbuliukai širdyje. Taip gera, pats jį sugrįdžiau dar vieną, nes jau pirmo mažą. Daręs dar visim, visim. Ili nepasisveikinat, nei ką. Sekundė.
šokiu. Nu ir kur dabar mes esam po jų miesto visokius. Na ir kur dabar jau esam? Kaseka, didelį ar mažą. Kaip, normaliai girdžius muziką, ne per garsiai? Visai nedraugiški jūs buvo visai. Šaikam, šaikam, šaikam. Bet užsukite tiek į mano gaming Discordą, tiek į Xplay Discordą. Discordas Xplay yra užrašiniai viršai. Būdime su tavoj, tai moja banda. Vis tiubia nikak, etu navernika. Ana moja bida. Ana, ana bida. Kvieskite draugus, užsukit pat. Užkurkim veiksmą, mes jau pradėjom mafiją. Nuo oficialumo į mafiją dabar jau eisim, kilsim. Turim idėjų daug, daug, daug. Taip pat nepagailėkit patinka mygtuką paspausti. Salam tėvai, salam, salam. Мама не ждет нас, не будет сегодня. Батя, скажи, что у сына все ровно. Летит патруль прямо за нами. Брат за рулем, я пишу месседж маме. Мама не ждет нас, не будет сегодня. Батя, скажи, что у сына все ровно. Летит патруль прямо за нами. Мафиан топ, по-любому Сенека мафиан топ. Я пишу месседж маме. Мама не ждет нас, не будет сегодня. Батя, скажи, что у сына все ровно. Нер, мана падея. Рация, рекция. Tuoj sekundę pasijungiam raciją. Čiak, čiak, vyrai. O, čiavai, zdravo. Zdarė, zdarė, kak ty? Tik pagaliau. Nu, kak ty? Vakar. Vedybas pramazinai. Ką pramazinu? Vedybas. Vedybas? Aš ką tik septynės pizdas mačiau, kurva, vienoj vietoj. Tai o, kur tu dingas? Pato. Ir nesidalinė, broli, nu supratau. Bet tai ką darot? Kurva, jį, kai tu mane paėmė, bet tai kitus, blėt. Atsiminčim, atsiminčim. Tai ką darot? Mes paraką renkam. Varu.
atliks jieš. O ten reik turėti kastuvėlių kažką, ar ne? Ne, ne. Samti, kad iš dėžės išsiam. Sam čia reikia? Čia reikia griebtuvo, kur žuvim gaudyti. O jau 7 yra. Man jau 7-5. 65. Taip, dabar judėsiu. Aš lagėsiu iš kito, blė. Aš galvoju iki 100. Jo, blėt, iki 100 ir užteks pakol kas. O, tik pinigų nebetra. Nu, o jeigu vapšė... Jeigu kas susimėsim, kas raumenų, kad turės patarys, čia kulkų padalins po lygiai. Tai visi turim tą raumenį, turėsim tą raumenį. Eik dar ginklą. Atkritai visi? Nu, 10 žmonių. Eik dar ginklą prisidarys, blėt. Va. Nu, tai tu. Ir kitai turiu, bet... Daug palantėvai, karočio, man atrodo, iš Val Rigo, ne, ginklų dar. Mano biš. Val Rigo reikia jiems karočio, ten ginklų duoti, reikia. O, jo. Tai ten ginklų duoda, ne? Jo. Bet tai lemenių reik tada. Ką jiems aš pinigus naminėjau, negirdėjau? Oi, Val Rigo. Baby, žinu. Ginklų dalis ginklų. Čiūjo. Bet tai, blėt, lemenių reik tada. Nu, vieną turi. Lemenius pasidaryt galim. Jo, kiek lemenius. Kiek ten materkių reik? Kaip pasakys? Kiek šiandien nahui materkias grindinti iki kokius 12, kas prisijungt? Galiu, aš nebūtų. Bam. Reikia 4 žmonių, kad vienam nuobodu nebūtų. Galiu, papai. Kaip pirmos galiu. Nu, klausais? Nu. 3 klijų, 5 gumos, 5 geležies, 5 plastika, 5 bintų ir štukas nešvarių. 5 bintų, blėt? Jojo. A čia tu medicinio? Jojo. O, nahui. Reikia blėti spintelę, jei aš ten 30 bintų turiu. Tai man atrodo, gali gauti bintų iš oilas. Na, ble, reik pasižiūrėti. O iš kur klijų gauti? O kas yra, kad žinai? Arklių šaudyt. Ir į fabriką. Reikia pasikurti kažkokią gandro uniformą. Ble, čia dabar geras klausimas, iš kur tu. Senukose nėra. Kaip jie užpės? Ne, man atrodo. Senukose yra, tiki, nu. O, taip, bet, vienai. Tai viską po 5 ten vienu žodžiu, supratau. Ir skirt klių ir bintai iš kitur. Klijai 3 ir štuką nešvarių. Blet, nešvarių vap čia neturiu, reikia žaulę parsiduot. Ai, manęs jau nešvarių, bet šiau. Kiek už 100 žalės gaudai nešvarių? 30. Taip, apie 20. Nu tai, blėt, 200 turiu, parsiduosiu pačiam bus. Taip, eti telefon. O tėvai, mes ten pagalvojom mane dėl tų tipo banko pinigų, kur ėmėm. Sakėm, į biudžetą dedam pas mumis. Nes reikės tą šaibą susitekti. Jo. Ne, nu tai tipo pasiliekam nešvariais gaminimui. Visokiam gaminimam, nu taigi jei ką jai pritrūks, tai va iš karto bus. Arba jeigu kažkuriam va broliui trūksta, va, paprašys tėvą, duos. Zdrova. Nu, zdrova. Ką gero? Nieko, ką nori. Gražus gelikas. Gero. Nu, dėkui. Vis tik čikėt fabrikėm. Dėkui. Galiu.
Kur? Gali jau kojas kačiasinam prisitupimais. Kokia gauja? Išpildęs anketą šiutam. Kokia atsiblėda gauja nori? Ant rytos bandelės gaudės šaitą. Anketos tikrinam. Oh, per prasės. Jinai man nekreipkitės. Mes aš jau gaujų kokius... Tai tu prisitupinėti ir tarp žandukų gaut pripratės. Jis sakė krikštatėvis. Tai krikštatėvis, o ne direktorius. Gaujų. Gaujų krikštatėvis sakė. Aš visą miestą krikštatėvis. Alpa 3, kurva nepasitikė. Tai va, sakė rimčiausias į tave kreiptas. Bet šaiką pasirinkit, kad racijų matytumėm jūs. Nereik kreiptis. Jūs labai vardžiais. Tau mums nereikia. Ir matus, tik dievs nesimam. Aš viens žinu. Mums tavęs rink. Dievas pas... Aš viens žinu. Ne, mums tavęs reikia. Mums tavęs užsimutinę. Mums tavęs labai reikia. Aš tai šešis matau, blėt, daugiau nematau. Negi, stumsi dabar. Galime jau tik šeši ratį. Stogo ieškom. Taigi, jūs stiprus labai esat, kleperi. Septyni esam. Dievas prisimutinės, tai poko jam. Ta prasme, o tu mane pažįsti. Ką čia išneki? Ką? Dėvui, merginą reiktų rasti. Kleperi, aš tik... A, to kuris yra? Ne, pažįsto, aš ginklo... Ginklo... To ginklo rankui ne... Ne... Neturės. Aš taip iš bazaro girdžiu, kur... Na, jam tenkininkė kokiai. Tai sulinkės visus vaikšinėkis. Įdėžiai, nes nešaudęs, na, statybininkas paprasta. Pauhai, mes patys daktarai patrysime, jam tą operaciją nemokamai. Jo, bizbolgim. Šuntaktariai. Šuntaktariai. Jo, jeigu čia neišeis. Patirties turiu. Nei man nekreipkitės, aš papras gandras. Tada piksime, žinau. Tai gerai. Tik aš jau. Galim ir daugiau. Galim piks. Nu tai renkam po šimtą, bent pauhai. Nori pyktis? Jo. Tai renkasi greičiau žiek šiandien. Kas pozityviai? Be pykčio. Nu tai net ne vienas renkis. Dai, pykstamės, bet tik tai saugioj zonai. Ne, va, dai? Bet, bet už saugios zonos būnam draugai. Va, minutę imdavo vieną gal. Pykstamės visur. Tai žiūrėt dabar gražiai. Be pykstamės zonai ir tada. O kaip išeisim? Davai? Tai kas dabar, nuo to įdomiau, karočia, kad nusišersi bibiais? Tai čia jau jūsų klausimas reikia. Tai čia labai logiškai skam. Jis jau pakūris, bet baisu. Jūsų klausimas. Apa, tai rytoj tą raumenį gausi mane labai. Gausi. Turim reikalų. Tai sakytau, kiek kartų buvo čia nerims. Kas yra ta anksčiausiai atsikėlės pas? Davai čia. Bye bye. Tai vis tiek reikia... Reikia Marko. Jaučiu, kad tu nuo 8 to raumens lauksi. Tai tu duodas manęs rytoj du... Nu, blėt, du du aštoni jau nebus, man rodas. Nu, šešių tada. Nu, jeigu mechanikuose mano vardą šūkaus, tai tikrai nuo 8 tas rytoj nebus. Blėt, Bibi žino, kokia čia ta branka. Kritai, kryžiu, kai tu jau miegosi, blėt. Čia, kad tu nemiegotum čia, šio laiko. Aš jau aš tai nemėgosiu, tu nesijaudink. Aš tai nesijaudinu, tu pradėk jaudinsi. Yra man ko jaudintis. Vakar kurva birbalą iki šoną, sako apie tų kitų. Ten kurva pas mechanikus birbalai. Blės, lyg tie mechanikai mužiniai būtų. O ką tu galvoji? Aš manau, žinok... Šiaip žinokis, pagal viską, Amirira, kurlaušiu, paskyrūtas, bet tai. Galvoj, tie mechanikai tik garažė sėdi, ten varžtus krapštų. Todėl Rijus, aš nuo jau sukūriu tą alfą visą, kad tie pašalinių nenaudot savo. Kad čia, blėt, kažkas apsikrovės ir kurva nesupranta, kaip, blėt, ir sprūsta netyčia. Nu tai dar jį, kad neišsprūstu. Gausi prisipratinti, to. Nu, blėt, šiaip priprast reikia. Kai aš žinau, aš pripratęs, aš pastoju, bet visą man dėl kanecho alkintys. Tai pas, tas, tai pas mums įžymus yra. Čia jau jo neatsimintai, čia būtų jau karočių nuodėme. Aš jau visas. Nu, va, va, sakau. Importinis. Supranti, tamsiotis, plikas.
Ir dar jeigu ar forsai būtų, tai o, laikykis. Senė, aš juodas ir turiu kurvą aprangą, blėt, visą juodas ir juodas ir forsas, ne. Nu, juodi ir forsai, senė, ir šiauriausiai. Gerai, kad nesu su lakirkom. Senė, pas manęs dabar, na, Chanel, blėt, Dolce & Gabbana, ten, blėt, sponsoris, na, sumaišyti. O tai, blėt, veiksmą aprangą sukurta jau ar nelabai da? Dar ne. Gūvį pradą. Tai va, mūsų veiksmą aprangą. Ne, bet tai lemenių reikia, ne. Šitą labiau bet... po miestą važinėt paprastai. Bet reiktų ir tą pasikeisti, nes man jau atsibodus jau tą švarką. Ko aš nuo dieną tą patį jau susmirdęs kurvą, tai per prieš pažasas. Sakas mirdė. Blet, reklamas pasiūrė. Švarka, tai nekrausi į skalbenkį. Na, žinau, pas mane spinta pilna pastumą, na, kažkaičiuojus. Dabar tu man atsakyk, kad pas tave šikna labiau smirda, kai žandus praskėti ar blet, ar švarkas. Švarkas. Švarkas, kai žandus prapusi. Kaip proputį. Arba toj, kaip jūs atsakai, išėkime pražiškai, sakai, labiau smidurė, dėl to dar švarką, kaip pradarė, tada. Kaip gali šitas smirdėt, supranti, ventiliuojamo sėtinės gėlikį jūvai? Jo, tau šio kūruo, ne, ne šums papai. Čia tau nepasatė sėdėti ir smirs. Čia tau kūruo, ne, ne ladai sėdėt, na, kaip... Na, būtų Lada, garočio, importinė, stopado. O tai kur tėvas, blė, dingo? Žinai. Gal reiktų jau mums sunerimti? Lauk, reikia paskambinti. Daug kartai žaibo kokų. Tuoj patikrinsim. Kažin, blėt, buvo. Kaip jis kur, blėt? Nemanau. Na, žinau, pasirinkti, jaučiu, susirinksiu 110. Blėt, na. Šiuo metu 115 turiu. Smešim. Ne, blėt, pasirinksiu iki 120, gerai bus. Jisai karočia, tipo, kaip ir mieste, bet nekel. Kuris jį, aš tau sakau, gal sukritės tu? Gal ap. Nebus kažkas paėmė jo. Blėtki. Nu, blėt. Prie pat buvo iš jo, blėt. Nu, va, chuj znaje. Tėvas nevažiavo. Jo, jis dar nevažiavo. Ar girdėt? Gal taip, biškai reikalas. Nu, ar girdėt? Kas šiai dabar. Nu, už 10 minučių nieks neatsabun, tai einam ieškot. Va. Dar daug jums ten liko? 5-6 ir varom ieškot. Nu, aš 8-5 prerinkęs. Aš tai... 20. Nu, rimtai, kur? A, tai jau, kai tu tačia dabar užsia. 110 pas manęs yra. Ir reikės kinti, ne? Šią 15 spintų yra. Davai 4 susirenkam važiuojam materkių rinkti. Tai tu versas palauk neskubėk, aš to irgi su tavim lėksim kurdžiai šiukšliavedžių tą plastiką. Aš tai blėt, stiklo vis tiek reikės. Šiukšliavežių irgi. Šiukšliavežių už vieną reisą šiam 6 gauni. Bet iš paštinio, kad ten vieną siuntinį nuvežys 4 stiklo. Nu tai jo, biški ten su tais, blėt, su... Kurva su šiukšliavežiais, kai ne, ten biški mažai duodanu, bet tai po...
vis tiek reikia, niekur nedingsi. Skutinį paėmė važiuojam. Gimotelio pasidėti, tada pagnalį važiuojam. Tai jūs, blėt, rinkit iki šimto, tvam penkių. Iki šimto susirankam. Durnas, aš čia kiek rinksiu, da kur. Kiek ir mes rankom. Ką, blėt? Statysiu taip, kaip išdės visus rajonus. Kiek paštai gali dirbti vienu? Ar ten tik po vieną važinėt? Po vieną. Пацанка, хулиганка, скажи, нет войне душа наизнанку, да? Можешь верить, не заряжаешь боевой, пули не боюсь. Побандик, да, тебе выпаскамен. Найкит из нахуй, блядь. Да, скамбинкит нахуй, шпис. Папина, меня ты впусти, так будет правильно. Не сею кава, жем, тогда ешь кот по месту. Ты моя хулиганка, ты дай не проя, не туда. Аж, блядь, скубекит, Taip, žino, bandyk skambin dar, aš naujai. Kur kokie specialiai nakvė jie čia. A kur chata mūsų bus? Dabar 8, 3, 8. 1, 1, 4. Ne. Nu, parodėsim pas. 8, 3, 8. Kas 8, 3, 8? Nu, chata mūsų bus tam. Надо покурти. Я рот обвиню, типа. Антой, вилой. Грустно. Ай, тикли, ну, рымте, рымте, я. Финанс, кетер, стрите. Там ротулист, курьера, так, короче. Но... Negaliu apsirengti, kurva. Tai kurva, pasakyk, mes jau nu, negaliu kalbėti, kai rengius, nes kurva, jeigu išeinu pastoviai, kur aš nuskaitam pinigus. Mes čia pergyvenam jau. Jau mes jau žadėjom puškas, na, atrauktis. Kur esat? Mes dar parakėtų. Kami paštą, stiklą rinkti. Bliaš, pusantrą šimtą beveik turi. Bet tai daugiau reikia. Tais tas stiklas beliuk. Radom tėvą.
pusė 5 sekundus ant žemės radau. Kur, kur? Motelį. Motelį. Sveikas, tėvai. Zare, zare. Kažkas ranka, reiškia. Nauja, čia nauja uniforma. Veiksmų. Ta, būtinai veiksmų. Taip, apsirenkiu. Gandra čia, žinai, tokia. Sveikas, tėvai. O, dar. Sapo, gandra. Blet. Tėvas veiksmų uniformą padarė. Dabar aš... Ne veiksmų čia, gandra. Nebent galime ir su tokia judėti, pohui visai, tik aukiai. Pohui, na. Šimtą trim paraką turim, kur aš dabar pas manęs... A va. Sent. Aš stiklą 100 PM2 turiu. Aš stiklą 106. 78. Tai davai varom greitai, tėvai varai su mumis į paštą. O kam tam? Biblėt geriau gumos, aš žiūrėjau, kur aš nesu man gumos net. Palauk gumą, gumą iš kuris, iš tą... Pas ūkininkus. Ta, pas kurva, pas medskirčius. Ja, bet kažkur turėtų būt dar, karoči, kur galima daryti. Tas stiklas jis greit pasidaro, čia ne, mums daugiausiai reikia sunkiausiai darbas. Turėtų darbas, paskiruočiai kalbumą, aš negendu. Auksą irgi ten gaunti gali, nes auksą irgi reikia. Jo, jo, aukso, aliumo, karoči, gal. Aliumo, nes aš tik auksą 7 turi, aliumo irgi 9. Aš, karoči, palaukai, aš aukso apšiai 7, karoči, irgi aliumo. Dei. Blet, reikia man atras daugiau prismų, karoči, ant tų su tų metų. Nu jo, varom medkirčius viskas. Jo. Nes tą greitai galim ten pririnkti tą stiklą. Net apisam. Važiuojame toliau į medkirčius. Baigtum. Jo, apisam mes į medkirčius. Išėmė rūbinę, garoti. Iš kur matėsi? Iš motelio nebėtų. Aukia tai kujau, nepatinka. Dublė rimtai. Pista. Galiu važiuoti pėsti. Tėvai, duok pavairuoti. Kurva jau pizdas mašin. Iki medkirčio, ne? Ne persirengsim. Rankinėliais ten tampa išlindęs. Tai ble, spėsim. Vis tiek dabar medkirčiuose apranka keisys, ne? Nu, blėt, aš tai neskeisiu jaučiu. Tai pokalpo, kol kas taip. Tu paskui laikraštuk apranką įkelk. Tai čia tokį gandrinę čia. Dar reiks pakoreguoti šiam greitui padarbu. Šiandien tėvai važiuosim, mes dviese darysim veiksmų. O kas? Nu, ko važiuosit? Nu, tai stavim. Lėkva mūkva, aš galvoju, su ko tu čia balėtis važiuosi. Nu tai su tavim, kur daugiau? Arba visi pisim, pabaigiam atkirčiuosi ir pisim į aprangą pastaryt. Čims pėm. Blėt, kur mes čia važiuojam? Ne ten? Tikrai ne. Kur jūs dabar esat? Nu senukas tau reikia važiuoti. Važiuojam į atkirčius. Šaika, šiandien, va, grįžtą mes iš medkirčių važiuojam pasidaryti aprangą normalią. Bet tai visi važiuosim, tipo, kad visi bendrai sutartumėm aprangą. Hui, musaram. Nu, aš ilgai žinokit, tikrai nu, tėvai. Ilgai mėgau. Nu zona, bliai. Kaip mes čia? Ai, pas mane jau visi nupusė greitai. Tai tu man paleisk. Mūsų dainą prašyčiau. Let's
O tėvai, tu dar mano tą turiu kortelę. Kokia tavo kortelė? Kur tau tada tą tavarą atidavė? Tai aš turiu tavarą, kortelės man atidavė. Tai blėt ir kortelę paėmė, Piteras. Normaliai. Tiesiog kokie raidai įsijungi, paėmaisi. Nu kurva, pakausiu šį. O tai kiek mes žolę mokam? Aš nežinau, reikia 100 pemų gal. Nu tai blėt, aš jai 100 pemų už vieną ir būčiau davęs, ir blėt atkėlę. Sakė 500. Ar tu pirkt norėjai už 500 šios? Aš norėjau pirkti už 15 100. Tai blėt, gal jie ten netaip susikomunikavo? Blėt, va kaip tik ta gandrė skambina. Klausau. Opa. Tai kada skambinau jau? Kai visą šią terminalę prastabdžius eiktų nuo. Tai blemba, nu tai norėjau pasiūlyti želės pasipakot, bet tai kad jau vėlo. O tai norėsi lėk želės pasipakot vėliau? Aš 4 parenku ir visą. Kuo tu dirbi? Ja, mane o, tas da. Čia jums streamą laukite? Tai nebėra. Niks neparašat. Nu gerai, tai aš tau pasuksiu, kai mes čia baigsim viską. Nu iki. Mane tik už 100 biškių. Va, vėliau gal žolės pasipakosim. Pamokėsiu aš jai. Kam čia tas jai? Ta, bilet, kur praeitą kartą pakavo. Ir tipo, blėt, nu tada kai atkėlė, ta pati. Bet tai aš tipo, jei po 100 pemų būčiau tave, aš nesuprantu, kas ten per kvynę gavos. Atfogino, kai jums skūrė. Tai ten komunikacija biškių kvynė buvo. Blėt, galiu iš karto pasakyt, būčiau situaciją paaiškinęs. Davai, aš tai greit surukau cigarą. Okei. Tai varom iš pradžių, o tai iš ko ten tas materkės gauni už kirtimą ar kaip? Viską. Fūras nuvažiuojama, už pakrovimą, medžius nukirti duot. Tai aš fūras pavežiausiu. Da. Ai, čia kurva, kai ne visas fūros tuščias. Nu, pučiam. Pasikrau tada, tarp ir tuščias. Tai blėt, nėra medienos, tai su kuo krauti? Tikrai nėra. Tai blėt, aš dabar atvažiavau pats pakirti. Visam, blėt, kokie pas, 3 kertam ir kokie, ir nežinau, kokie 3 krauna ir tu veža. Nespėsi atvirsti. Tai nespėsi. Nu tai nespėsi, nes ten labai greit vežas. Nu, arba vienas, jeigu... Arba vienas veža. Lantuso. Ne. Tai reikia dviem kokiam, blėt. Čia, tegul, nu tipo, tu su fūrom, 2 kraunai ir tada 3 kerta. Va. Gal ir kad gaut. Na, jeigu medis ant mašino atvirs, ne mano kaltė. Deklaracija pildys. Buvau užsiverkęs, blėt. Aukštyn ratais buvau pastatęs. Tai dievs yra čia? Nežinau, negirdėsiu. Jau peris renginiai jaučiu. Rubinį vaidinti. Ne, jisai parūkyti iš jo. Viskas okei, jisai ten stovės, parūkyti iš esmės. Prie Metkirčių jisai irgi. Tai mes Metkirčiuose? Atleikia. Atvarysiu, aš irgi eisiu parūkyti. Okei. Tu vapščiai nebeprašnekėsi.
Pahai, seniai. Bijauru, kaip kurva, kai vėl neprasiskelčiu galvą. Vėl nebesulauksit manęs čia, kad aš tai grįšiu. Eik tu čia dar, blėt, labiau padarė sunkiau, kad tą medieną kirsti. Tik kurva, labiau nupjaustai tada, tik pjaustai. Jo, ir apšiotas buvo. Tik lapus ir iš karto perpjaunė. Kuja. O gal, blėt? Kuja, blėt? Taigi buvau dirbęs aš čia. Kiek aš buvau, tai pirmiausia šakas nuvarai, tada... Iš kiek laiko tu buvai? Navai, tai gerai daugiau, oi. Aliumą reikia. Blėt, aš per mėnesį jau buvau, tai tik reikėjo. Tik reikėjo šakas nuvarai. Gal pasikinti, blėt. Pirmą dieną ten buvau jau. Upės į šakas ir paskui medį. Mano čia, per artimą pastatys savo transportą. Na, patrauk. Tai dabar jau priemi. Tai visi jau čia? Neda. Mūsų medį pizdina jau. Kas pizdin? Ir kad kurva krauda čia viens jau mūsų medį? Pizdai duokiai krauda jūsų. Nes čia pizdys pradėsiu, žinau. Va, blėt, nebe gerai. A, tai ką jūs čia... Po daug medžių nusipjauna, tada tik tais? Jo, kai medis nusipjauna, iš karto lentų paduoda. Bet jūs iš tipo medžius iš karto nupjauna daug medžių ir tada tik rauna tik rautuvą? Ne, po vieną. Jūs nusipjauna. Ai, po vieną, po vieną. Jo, po vieną nupjauni, tris šakalius, o... gauni keltuvas pilnas. Tai yra, čia lentus, sakė, šiandien iš jūs net. Jo, man ir man va parašė va dabar, kad va, šie mentų nėra. Jo, aš tad, nu, man irgi, man dar. Vieną furą išvažiavo. Ai, tai gali būt savo dirba ir visio, na. Violetmišo. Nu, matė. Visiam. Ką žinu, tai ką, jų šaika? Ir darbinė uniforma susikūrė, bet... Aš tai ten apsirinksiu darbinę. Aš tai su kostumo darbo bybį, žinu. Tai tu susikurk, trečiantis kažkaus, susikosti, tu susimėtis kartą. O ką, nepaukai? Man tai pauk, man patogu. Savo pradą, bet švargelis. A taip prasmerdėsiu. Tu. Tai tėvai, ne tu čia su pūrai išvažiavai? Ne. O tai ką tu darai? Medį kertu. Nu gerai. Kad čia blėtų medžių kiek? 3 likę. 5. Vienoj pusėj tik tai. Yra kitoj pusėj, žiūrėkit. Nu tai žinau, kad kitoj pusėj yra, tu čia vapšė medžių nebeliks. Tai reikia tada išvežiuoti visus. Arba tada taip. Atvaro, mes išvežiuosim.
aš atlėkiu irgi nuo... Houston, I need some help. Kas buvo? Karočia, nugriovę nusipaišiuo kartu. Nu, tai nebeatsiversi viskas. Nu, tai blėt, palauk, tuoj prilėksiu. Iškraudu ir prilėksiu. Jo, jo, aš jau netoli iškraujomu. Su šakiam pabandysi, pakelisi gal. Tai palauk, dviesio galėsiu bandyti. Tu aš jau čia beveik vietoj. Matau. Tai būna. Давай, опа. Газуй, газуй. Хуй мусорам. Бибидею. Отвертет. Не. Я палау, кад. А ты где отверчу? Здесь сынок велгал с шона. И велнык. Nukritai. Kur tu esi? Ateisi, važiuok. Nu, pesta. Ar eina, jis naro. A, daro dabar. Nu, nakui, sitraukit tą kurvą, gaidį. Nu, tai ble, ką šiuo? Čia už tai, kad su baltų kostiumų dirbi nesiseka. Tai iš to pazovai. Persirengti. Jo, jo. Trys gelikai nukų. Tuoj kitos bus ar nebus? Vėliau bus, sakė. Du auksą, blėt, gavau. Čia jau. Esu, kuriu būčia apie. Aš jį nepjautų, kas kuja yra, blėt. Paskutinė lenta, blėt. Manam į vieną pohvį. Tai, blėt, bus chujovai, kuriučia. Kariuką trūks vieną. Nėra lentų seniai. Nevažiuokit, gali atstatyti, važiuot kirsti. Tai kur valaparnikis važinėjai. Alio. Nu, privėt, skambinai. Jo, tavo praras. Praleisti skambučių radau čia. Ai, vakar reikėjo vieno žmogus, kurio surasti arba vardą pavardę, bet pagavom dabar, kad aš nebereikėjo. Nu, davai tada, tiek ir tai reikėjo. Nu, davai, davai. Lėt, nakui, per tos telefonai važiavau čia. Aš jau palėtų, vėlžiu čia pokybau. Palauk, vaina, na. Bet, neužkilau, na. Man jau pizda variklį pirma. Oba. Ne, man viskas už gės variklį. Kuro, medį ant galvos užsimečiu. O tai kažkas veža fūrą, ne? Tai forklipterio rašo, kad nėra. Tai fūrą veškit. Rašo, kad nėra to šūdą, kur vant jos. Tai yra ten fūrą. Įsivaryk tada. Įsijėmėsi. Ta fūrą paruošta. Jūra čia prisisak. Nepergyvenkit, vyrai, vežu, vežu, vežu. Vežė. Kurčiau užkiau. Į paletą vežu. O, užkabinsim. Ble, man 9 kilometrai. Tai į paletą vežk, į belenkokį gali vežti. Gali vežti belenkokį?
nebespawn. Jau, normaliai man tik atgal važiuoji mano fratlius. Galenkokį vėl. Sibėgėjai biškai tam. Gali. Nesibėgėjai mano pizda, yra variktų. Aš tu nekui nusirašiau nuo tilto. Oi aš, kaip čia man pastatyti, neleidžiu pastatyti jo. Ei, tu nekui čia kūnų sėsti. Ar įvytėjau žai po tokių gaučių. Yra jum. Turim bėdą. Susivertė, blė. Ai, atvarau, skylę blokę. Atvarau tėvai už tūkstą. Ai, bibidėjau, kurčiu. Užvažiavai? Ne, pizda yra jau. Kur liktų. Nu, pasitaisyk, biškai. Taisysi. Ne, vėl. Kur tu nusirašėjai? Girdi. Grevy, nakui, nustumė. Ne, ne, aš apie brolius, nakui. Grinai, vat, vat iš meskirčių, iš važiavus, va, matai mane? Tu, nakui. Kur va ten atsirado? Stabdžiai nevykė. Bliatą, targi reikia. Normalus, kur. Įvertinu. Aš, bliat, jau pusiaukalė, vasantas, o jisai. Galus važiuojimu. Bet į kūrį gydę. Eik tu nakų, bybį dėvusio naukus. Ką ta pėsi kurva? Dinga kažkur kurva. Eik nakų. Kas ten bilet buvo? Ką ta pirta kurva? Skylę blokę girdžiu. Tik pagalbas mums čia sekantis važiuokit, tik jis nepirskit kurvą. Tai aš toje grįžinėjau jau, toje grįžinėčiau. Tai aš dabar galėtų padėti. Kurva, sugebėm. Tam pūros daugiau neduokit vairuot, įpidėjau. Prigimties puristas. Čia jo, blės, puristas, griovistas, ne puristas, tu blės. Kurva ant kiekvieno griovio, kai su magnės. Palauk, broli, palauk, kad versiu pabandysiu. Pasistatyti priekabą, jo. Vaik tu paskui pūrą atims. Ne. Toli nenuvažiuok, kad jis su priekabą. Aš raumenukas pausiu. Biški šiandien gandravimą. Man rodos, kol tu iki paleto nulėksi, aš jau bet girčiuosi apusiu. Man irgi taip atrodo. Bet žinot, negalim. Mano kūrį pizėjau. Tu va, bega ir kalba eina. Visą laiką kažką veikti reikia ir dirbti, nes reikia ir ginklus pasidaryti ir visą kitą. Labai neįdomu, kad nieks nebendraujat. Labai tokie, labai jau. Iš viršaus bandėjau. Jo, nu tai palauk, reikia tą viršų užvažiuoti iš pradžio. Turi skylę blokę. Skylę. O kiek čia rastų gali užsidėti ant ar JCB? Tris. Aš jau vieną medį. Jo, nusipjauni, pasikrauni ir veži. Ir reikia tik nepasigaidinti, kaip girdė pasigaidina, apsiverčia. Ta viena fūra pakrauta, kol grįžiu. Pakrauti, mūsų privežta biškyra.
Arba man pizė, broli, vėl. Nahui. Pamet girdžiai. Kas jums ten, blė, daras? Apie neskabėk ir bus į pirmas, blė. Ten vairuotojai didžiausiai. Tai davai, karočia, aš išsikraunu, važiuoju su forklifto fūras, krautu jūs, tada pjaukit, kad nesimaišytų ten visi. Arba galit jūs varyt tada krautą, aš važiu čia. Gerai, turi neišsikraujame. Ne, nusiversk. Sako, kai jie lėtai. Jūs dar nepataikė. Jo, aš kartu esu. Nu, davai tada. Na, jis iš kartu juodai dūmai. Bet blues, man atrodo, nei pilydžius, be. Sto, padavau. Kur kaip visą juodai dūmai, na. Viskas, parko naujo. Paleto važiuoju. Davai, tada varau, aš pakrausiu fūrą iš karto to. Irgi tu iki paleto lėčiau. Taip, tu, žinai, kame plusas yra, kad visi kokius darbus dirba, visi materkas. Nu, tipo, jo. Bumos. Turiu 3 aliuminio, 2 aukso. Baranka vartos, kročia, kai sukinėjai vairą. Žiūrėjau, pizda pas mane šiandien. Čia pas mane ant tokių kūro belė kiek, na, kai warningų iš... Nes tavo... tas gedas, gedas. Kilsi, broli? Jo, porklip tada rodo iš po pirmo kartą, kai iš tėdai skirdau, kur aš įdėl. Gledas, porklip kaip yra atgirai. Viskas, aš ant kelio jau. Elgimkis, vyrai, viskas saugu. Aš kontroliuoju situaciją. Tu gyvas? Nemirsi, viskas gerai? Ne, ne, jau ant kelio. Kurva. Kurva, sak. Gausi mano gėliuko tėvai, kurva, nes... Kurva! Norėk, blė. Blėt, nelipu, tam kūvynės. Septyni kilai dėkui būnu jau ten. Nu va, vieną fūrą redėjau. Tas kokie 3 kilai aš tėvai pasakysiu, pakrausiai greitai. Jau pakrauta vieną. Tai vieną. Tai antrą krauną. Lepuhu ir antrą krauną. Čia tuoj rastus išpjausim visu. Tai daug turėtų. Tai kad vienas metis belink. Tai dar kitoj pusėj yra ten belinkė. O
aš jau žinokit, tai numeguot, man. Nu, da. O aš įsigrįžtų jau, bernai. Kodėl nesėdėda mano? Nu, davai žiūrėk savis, nežūk. Oi. Nežūk, ne. Tai kaip ten tas geliks, karat? Nu, da, gyvas, gyvas. Aš tai galvoju, gal girdi iš karto sutartį kažkokią parašom, kad jeigu mirtum, tai vis tiek tėvus turi pasimt, žinai. Ne, broli. Ne, ne, tai tėvus, kai mirs, tada jum liks. Tai kam heli? Tai man irgi. Du turi, kai helius. Du helius? Nu, kol kas jo, bet tai viena realiai. Normaliai du vienas. Vienas rūžos klausimas. Kurva neparsinė. Vienas rūžos tokius balus, nu. Bet žinai, kas yra? Tėvo keliuks biški platesnis yra negu mūsų brolių. Tai tokia, kad naujesnis. Jo, jo, mano naujesnis. Bet pristačiu fūrą. Nu, žiūrim tai. Mano M-sporto, karočia, bamperį. Aš ten peko pasis, man. Tave nėra apas, mumi. O nėra? Ten peko nėra pas. M-pak. Tai pas mane tas Alpino. Pas tave tėvo iššaudo? Ne, o pas jums šaudo? Ja. Normali. O pas mes tai dar pilnai šaudom, tu jau žinau, kad tu šiai šaudo. Lėt tiek vaikų tu. Va tokie. Už kur tu žin... Oi, oi. Straubiški. Jie ja, girdė mane ant pūras pamesę. Jis komuot gavom. Uch, čia netoli bėgti. Daug ten tų lentų paruoštų jau ir. Kui znai? Nematys. Tai fūra paruošta, ne? Tik kad fūras jau čia beveik visas paruoštas. Matai, varu aš karočiai fūras tada pavežiuot. Oi, baleto gavau. Čia yra toks bairis, kad gali vežti kur karočią kur nori. Tu va tą patį pasakiau, va. Nu, tai pastoji, viskai palės. Nu, bet šaibų mažiau gauni, antrom matergių mažiau irgi. Ne, matergių tai abejoji. Matergių taip pat šuinė, nes daba 9 kilos nuvažiavau 3 gumos tik tais. Ai, nu tai važiuoju. Nėra medienos, viskas. Kurvo, užtrukau gal apie 10 minučių. Tai va. Tas broli, kur veši dabar į paletą, sek paskui mane. Man tiksliai paletą davė. Aš žinau, kur yra paletą. Taip, aš galvoju, nu tai aš varu, karočiai, žinau. Bet jums nepais tokios vargis. Pais, pais, eina. Jau išbandys reikals, dievai. Aš jau čia irgi išbandys.
valentūnė. O vaikai, žinok, visur, visur viską išbandėjau. Ai, nu, supratau, supratau. Suką mes krūtom. Įdomu, per kiek laiko tie medžiai ataugo? Ne, ataugo. Lėt, 8 metai. 8 metai. Įtai ten tokie pistukai užaugda. Aš jau čia paudros tik atsigauni. Irgi galimas variantas. Vos plent neapivirtau. Nu, nu tai va, šaikia, ką jūs šnakti, nu tai, blėt, neužstatyk tu čia man. Svarbu man gerai, šiaip visi balet. Suvažiavo. Nu, nu tai čia mano pirminė vieta. Nu, nu. Lepa, biškite gerai jau. Čia pastatytum. O! Ne! Apsiverčiu. Ja, tai man nustatytų kelią, kur va, panglas. Tai ką tai padarys? Palauk, atvažiuoju. Kad pagalbo kelyje. Jau atsiverčiu. Aš savo rankiš išlipau atsiverčiu. Čia jau kiek prikrovė, mes tu paleidžiu. Bet pas Geliką ilgi bėgi, man atrodo, nes antru bėgiu 200 važiuoju. Antru bėgiu, sakė. Ar mes gradlainą mušė? Tai noriu ką šaudyti. Dar pilnai išsit. Defaultūnai? Jo. Apie krauk fūrą. Kaip sakai? Fūros pakrautas. Yra pakrautų, bet dabar medį kertu, nes nebėra lentų. Kas dar kerta medį? Aš kertu dar. Su tipo? 3 žmonės. Nepoch. Į ką pakriaučiam dar? Tegu kerta patys pasikriaučiam. Paliuotą gauti. Nu jau. O ką tu galvoji? O čia nežinti papas. Gerai, davai, hevra. Nu, nu davai. Nu, davai, davai, laikyk, žiek nežu. O davai. O ką tu priekabai tam padarys? Priekabai rožiniai. Normaliai, man atsikabina jam priekabai. Kalkas tau, kurą metą. Tai tegau įsikabina atgal. Tipo man? Ne. Su rožinė fūra. Nu, su rožinė. Tai kad išvažiau su priekaba. Nu, ar su priekaba, viskas normaliai. Man tai rodė atsikabinusia. Jo, jo, orė, kurva. Nu, bibi žino, man viskas normaliai. Wow. Tik atvieną gumos tik gavau. Auksą 2, ne, 3 auksą, 5 sigumos, 2 aliuminė, už 2 reisus.
dėl to mažiau gauni, nes ne tavo reisas? Bliat, ne, aš normaliai važiavau, tai tipo 5 armos ir 3 aliuminio. Užkirtimą tai visai neduoda, bliat, materkiu. Duoda? Duoda. Tik darbą turi pabaigti, mašiną pastatai, gauni tas materkės. A, o kažkoks nežinoms numeris skambina. Sveika, girdi? No. Reiktų pagalbos tavo UVU kavinę, du čortai tokia prisipisinėja prie panų. A, nu gerai, tu jėtur. Ok. Varam, vyrai, yra reikals. Koks? Karočia, kažkas skambina man, sakė, reik mano pagalbos, karočia, du čortai prie panų priskabin. Tai važiuojam. Tuoj bus, tuoj iškraunu ir važiuojam. Gerai, pastatau ir varam. Į kur varyt? Į UUP kavinę. Na, tai kur čia yra ta UUP kavinė? Tai nepaulė pati. Jo, jo, čia kažką. O tai imam kažką puškenzu ar neimam? Ne, lasdą kas turit pasiimam. Dar aš neturiu lasdą. Tai nereik ten visiem turėt. Ten dviese jie tik yra. O kur lasdas kraftins? Jebra, žinot, kur lasdas kraftins? Taip žinot. Nes dabar tai kur, kur seniau būdavo, tai mechanikai. Arba varam be lasdų ir viskas, pohui, tos lasdas mūsų dachuje yra. Nu, bet jeigu jie lasdas turės. Ne, ne, ne. Taip, aš pasimsiu tą žiūrėną. Tazerį? Aš žinau, vienas vamzdis tik pasiemo. Man įdomu, kas, iš kur čia man, mano numerį gavo, blem. Tu grįžiai, ne, jau palaukit. A, čia negali būti pasala kokia. Ne? Jo, jo. Nu, tai ne, bet į UU tik į kavinę, tai ant, man rods, save zone. Oh, varom įsiaiškinti. Bus taip, kad tas mergytas paėmė karočią ir mūsų ten lauks kažkas ir pasakė paskambinti. Nu tai gerai, važiuojam, be nieko viskas įsiaiškis. Po vieną nevažiuokit visi kartu kažkur susimytinam. Jo, jo, tai su, prie Los Santos, o ten, kai užkilsime viršų, ten susimytinam. Tai senos. Nu kur? Prie senosios čikom. Arba degalinė, kur čia apačioj yra, karočia. Jo, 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 jo. Davai, ką. Laukai, žodžiu, prie degalinės. Įpilisit arba dujų. Bet nieks manęs nepalaukė. O tu be mašinas? Man. Aš vapčiu be mašinas, aš tėvai stėm atvažiavau. Ai, rimtai, kur. Iksas, tu nuvažiuok, tu jaunesnis, karočia, paimsi. Tai gerai. Normaliai čia sėms pamiršo tavo slūkį. Eina pėst, aš sakau jau senatvė, man. Išvažiavom alku, pjau dviesę, grįžtų viens. Paskui skambins sūnui, klaus, kur jis yra. Tu jaunesnis, sako. O tai palauk, jie. Sako, paskambinu, kur tu. Kuriuo, kuriuo. Kos, nu, namo negrįžtė. Nuvažiuojam, žiūrėsim, kas ten vyksta. Purtikit kojas po darbo, nes tiksai išsivaliau šiandien. Davai greitai, greitai prilėk, aš atviesę. Aš tiesę? Jo, jo. A jo, tai vien su manim gi atvažiavo, aš irgi pamiršu. Eina į snakų. Eikit į snakų, kurvas, saviškius, blėt, brolius pamiršo. Tai čia taip greitai užvirė. A tai ką jūs mėgat, aš nesuprant, jau jūs turėjot motorus mums pašildyti. Taip, blėt, aš sakiau, kad aš reisė. Sakim, palaukit biškit, bibį, išnešė mailą, na. Va, blėt. Bet nekirtėjau. Užvirė emocijos. Buvo čia reik greičiau. Pasakė panelis ir iškart leidė lapą visi. Nu ne, čia mums pagarba, ką mums skambint prašo pagalbos. Virbals, kur tu? Kur esat? Aš čia. Prie degalinės. Prie Betkir.
Lipam, nemiegam. Koks skirtumas? Aš iš viso be kaukės būnu. Ei, manau, jeigu mūsų jau ieško, tai žino, kas mes tokie esam ir po. Ta, nėra kam ieško. Jo. Mes patys susiradom visus jau. Kas reikia, tą žino, taip sakant. Žiūrėk, pas tevi da lemputė dek, kaip įdomiai, pas mane atbalinis įsakė taip. Jau kuri? Pas tevi vieną kvadratinę, dešiniam kampe pas mane abidvi, virš lempų. Ai, nu žiūrim tai. Ai, ir pačios lempusė da dek. Bet mano masyvesnis, ane kažką. A pas tave šaudo? Ne. Bet pas tave senasis variklis dėl to. Nu, jūs toli? Ne, tuoj farom jau. Jau beveik prie senukų. Įdomu senukai pas tave. Įdomu senukai. Gerai. Pas mane Mersa ženklas yra pas tave. Pas mane juodas. Merabus, kurva. Vyšnis, blėt, iš viso, kurva. Arabiškas, karočia. Jo. Iš Kinijos, kurva, prasiūstas. Tai pas mane irgi yra Mersa ženklas. Iš Timų. Kur? Ir priekį ir gali? Kur? Kaip kur? Pačiu? Nu, pučiam, hebra. Mergytę skankina, reikia gelbėt. Jis gerai, kas supranta. Soriuks, Geliks. Kažkaip čia įdomiai tą užmėti. Jėzus Marija, jūs blėt. Palauk, kurva, biš pralėkim. Ne, pralėkim. Tai tu pamatytum, kaip jisai ten karočia užvarė. Šitą uvų. Pisamam kur. Bet ofisai. Man irgi atrodo. Kažkokia pana buvo. Aš nevai turėtų mašinį numerį. Nu, susislapti. Kitą numerį. Nes čia bus išdūrta, na, aš tau sakau. Skambik. Susislapti tas numeris. O kas čia per tą baną kažkokiu, taigi faką rodė kažkokia pana. Čia vietinių mašinų buvo. Palauk, aš va paskambysiu čia savininkai. Ką tik kažkas parašė, kiek nori už žmogaus pagrobimą. Karočia atvažiuoja, karočia sakė, šiokie balvonai nakai sudaužė. Nu supratau, nema. Nu, tai reikės aiškinti. Tai čia ne jų baltas Porsche'as, jų balvonų, ne? Numeris, nupotkinsiu. Jo, nes čia tai ne, tikrai ne vietinių numerį. Ne, čia ne vietinių.
duok man, aš nufotkinsiu ir numesiu. Ne, žiūrėk, kad kažkas atvaro. Tai aš tu tėvą atsiūsiu, aš jau turiu. Turiu numerį. Turiu, atsiūsiu, atsiūsiu. Tai kokie tie patys? Labadiena. Na tai kur iš juvelyrikas? Žiūrėkit, čia ne raudonų kartais man. Kas čia man skambina, biračiu? Jūs čia direktoriai esat? Dirbat? Nu pasakok. Dirbu, palauk, mes persim. Biračius antras šaikė, čia raudonų. Nu tipo, atvarė kavinę ant žodžių nesigaudė, nu tai sakau, tipo, jeigu nesugebi kažko pasakyti normaliai, jei nelauk iš kavinės, tada jisai ten pradėjo kolioti, sako, nu tai tu pistinakui tada. Ir jisai pradėjo daužytis. Bet kas tokie čia? Žiūrėkit, kad važiuoja bembas kažkoks. Tu gerai tik važiuoja. Bet jeigu važiuoja. Tu ne tie? It's fucking gangas, okay? Neštis. Tai kas, kaip jie atrodė, bent žinot? Vienas buvo su klauna kaukė. Tada kits jodai apsirengė su skrybelė, irgi klauna kaukė buvo. Ir dar vienas kažkas buvo. Kitas su skarelė. Kepūrė. Ne tu. Ir forsai. Ir šarvais. Rimtai. Nu kietas, nu. Nu, vienas tu, jeigu tu. Katrašė skamina man, bram. Čia ką, analogus jau mušat? Jo, nori analogot. Kavinį analogus. Tau žinos vėt pasensi. Kavinį analogus mušat. Tau analogas už tai, kad dabar klausais, ką šnekam, privačiai. Tai aš tau įpisiu į dėžį ir pasibaigs tau visi analogai. Tai įpisk į dėžį. Supratai tu mane? Įpisk į dėžį, supratai tu mane. Kas yra? Ne kas yra, o kas bus. Įpisk į dėžį to? Tai įpisk. O kurva! O, normalus tu. Mafijozai. Nu tai išlipk, kereli. Mes pardiksė. Tai ko bijai? Tai jūs, pažiūrėk, kiek mūsų, kiek jūsų. Nu tai... Galvoji, aš debilas lipsiu? Tai tu debilas, nes atėjęs, tu įsipisinėjai ant tiek žmonių. Tai nes tu duchas, kurio dėl to. Nes tu duchas esi. Tu, kad tu galvoji, nebūtum duchas, čia būčiau pizdavojęs iš žitoje. Eik, tu žauks nargli pirma. Taigi pisiu į dėžę ir pasibaig. Nu tai pisk, tu kurva, čia neužsipisęs, žasinė. Aina, vienas prieš vieną. Duchų gimęs, normaliu nebūsi. Aina, vienas prieš vieną. Ateik čia, duchas. Nu tai einam. Aina, och. Turit kas bintuką vieną. Iš kur tik yra? O. Ten tai neik, karočio. Neik. Ne. Nes išsivež. Dainam visi, viskas. Kai ginklą darė? Žia, viskas ir baigės. Aina važiavo pasigydyt. Taip, supranti, jie tai norėjo paimti, aš manau, nes jie lasdas turi. Jo. Šiai nesigavo jam ne. Debilai, kur. Šiaip galėtumėm išlaipinti, mes juos viens atsivežo. Nu, zdarov. Zdarova. Tai varo, puškio pasimsiu. Karoči... Kiek nori tu žmogus pagrabimą? Pala. Slow down. Kaip suprasti žmogus? Kontekstas. Nu koks? Man žmogus reikia. Vat priežastis. Priežastis. Atėjo čia, prisištravojo, panelės išdaužė, mane išdaužė karoči, nes bandžiau apginti. Su kas tepisė. Tai mam apie... Pasakok juos. Važinėja su kuo. Kokios mašinos? Mašinos, tai... Numeriai kokie. Jie vietinius pizina, bet aprangas galiu pasakyti. Čia tu man skambinai, ne? Jo. Davai, tada nuotrauką, jeigu turi, kurią čia suskaitą gerai. Pusis apcinės numeris skambinai. Eik tu. Jo.
Ai, pamiršau su apadovai nusimt. O, dėkui. Pagausiu šitą žodį. Nuėmės kelią, rūdik. Nuėmysiu. Ne, dėkui. Nežinau, ar jūs jiems daviau. Nemo, dėkui. Prie kavinę. Ačiū labai. Nemokui padalinu. Aš nežinau, kam čia duoda, bet... Čia jis taip atrodo? Jo... Atsiūs tą nuotrauką, man garačiai. Ir man, atsiūskit. Atsiūsk visiems nuotraukų, tėvai. Jo, tai čia ne psichas, kur? Ne, aš žinau, bet tiek, kad jiems su galvom blogai, tai matos. Aš nek labai taip labai cipiančiai balsą. O kažkai tokį viškį, jo, toks vienas. Nu tai vėl jisai kurva mutinas, taigi kurva aš jį sulaužysiu, na. Vėl jisai mutina vandenis kažką čia. Įmeskit, fotkite. Jo, fotkai, įmeskit. Plaukai, plaukai nebuvo tokie rožiniai, karočia. Nu tokie keičiantis spalva, karočia. Taigi, tas pats. Žinoma, aš tiesiog... Jis įsitraukė kasteto, daužytis pradėjo nahui. Pasikviečiam pakalbėt. Skambikit jam. Įmeskit jam. Pasikviečiam. Aš tuoj paskambysiu aš. Jos dabar mentai gaudo aras. Liko mentų nėra. Ne, ne, yra. Yra. Vėl noris ant kelių kurkas pastebėjo. Ariškis kažkoks buvo atvažiavęs. Kurva, vėl mes... Be žiūkrių temtėm, vien kaušom, tai pohui. Ginklas nutaikytas, sako, tu palipti iš mainos. Ne, pohui, sako. Nu tai įsivežim vėl, vakar įsivežėm kurva. Nekel ragelė, kur? Nekel, ne. Jo, naku, jasno, tai kurva viskas trezdas. Džipysis įkelė. Pagausiu šį kurvą, nežinau, ne, kaip žinomės, nuo tilto šį. Aiktumėt jau. Da, vakar, pasako, sako, nepispirdėlčiukas, aš sako. Nu, kurva. Nusilaušiu aš tą pyderą, kurva, zajebalė mane įsijų. Suvalgysiu šį pagavęs, na. Valgytojų. Galėsim iš kuogų įspaus sulčių mum. Iš karočių iš jo. Tikrai mokės nalogą, iš pašindį mokės nalogą. Agirti penktas. Dabar bus duš. Turi bintuką. Tai kiek aš jau tos bins baigš dalį? Nu man nedavėj. Imk. Va. Ne, nekil ragelė buvo. Arba žino, kad mes jau atvažiavę čia esam? Jau žino, jau sako. Pamatė, kai skambinai tu man. Čia jo, sako, mentus ką išsikyti, nes mentai atvažiavo. Nes tai čia kažkas išsikvietė, mentus Saras atvažiavo. Tai jau čia, Aras, mano tėvai, karočiai, jau turėtų numanyti irgi, kad mes aš atvažiuosiu. Jau. Skambino pradžiai su sasavavimu žmogui, bet jis miega. Jie ten biškai prisibaido mūsų. Na, ble, kita tema. Ką vėl ieškom jų? Na tai vėl bus kaip kurva vakar. Pasigausim vėl, karočiai, atmazins, na, kai ten mili. Tai mane pasikės, kad aš davažiuosiu. Duok man savo numerį. Tai turėsit jį. Aš pasuksiu. Kaip gauti panos numerį? Labai paprastai. Aš esu tėvas, turi turėti visų numerį. O kokį gražį nuotrauką eina savo. Pas mane tai vaiko nuotrauką dar ten yra. Pala, pala, tu, koks ten tavo vardas? Upsi. Man... Atsiunt, jau man senai, tik aš... Ai, tu savo, kokį tu gražiai čia pizda. Karočia, pisu ant jo bounty camp 5 gabalai, nešvariu. Karočia, gerai, aš jį paimu. Pasikviečiu jum. Okei, atveši aš tau tas pinigus, karočiu, žį. Žodžiu, situacija tokia, karočiai, jeigu pamatot jų mašiną, karočiai, ir kažką... Ne, suprantinu, vietinam, žinu, mašiną mažinėje. Tai va, jų mašina. Tai mes jų mašiną turim. Volvo dar yra juoda, Volvo juoda dar yra. Jeigu pamatysit, tą tai skambinu. Nu, bet ta prasme, jeigu užmatysit, iš kart žinutę rašy, kad jie pas mum, kažkur lokaciją įmeti man, aš atvažiuoju iš kart. Ne, tai jas tabaliai bus taip, kad po vakar... Tai tikrai vietinė mašina atspizdins, nes mes žinom, su koja važinė. Tai seniai, mes išvardinom jų visas mašinas, karočiai, nakui, ne, nebežinojo, ką jau bet. A tai čia ne mūsų, ai tai čia ką, žinau, mūsų jau paskui kurma. Po to jau atsilaužė, karočiai, kai jau pradėjom daugiau ten
kai nalogą turė, gavo, karočiai, pradėjo... Jo, nalogs parėjo, viską pradėjo. Pirma, tokia triesnė. Iš pradžių, sako, jau varom link miesto, karočia, paskui, o tai gal čia pakalbam dėl to nalogo, tipo čia, taip. Ne, išpašinti viskas, pysiu nalogino. Tai kad tie, kurie karočia, nieko nepagavo irgi. Kokio reasonu jis čia dabar atėjo ir dužytis pradėjo? Realiai, tai chuj pamešė. Tipo, norėjo kažką, penki, tipo, nori, kad norėjo kažką susikyti, sako, man 5K, sako, kaip supras, ką, tipo, sako, man 5K daug. Sako, karočia, tipo, panikė, sako, jeigu, tipo, nesupranti, tipo, jeigu nekalbi, tai išeik. Ne, žiūriu, įsitraukia kasetą, jo draugelis kažkokį varžtam suktą aparatą, visą daužyti panas. Gerai, tada, pupsikė, nu, jeigu ką tu mano žmona, sakysi, tu mano žmona mušiai, karočia, o už tą aš gausis, karočia. Pusė lemana. Ne, tiek ne. Nu, iš kur jie bumžą tiek turės, tiek. Gerai, du pem. Gerai, nu 300. O atviručiai dabar tai kur... Nu, pisam, kokius du pemi gerai bus. Nu. Zary ir znakai. Nu jo, tai nu, vakar šimto vakar negavo, netiko. Tai dabar du pem bus. Nu, taip, blėt. Nu. Vakar du irgi gal. Nu, myšė šiam ten pakarė. Ai, nu jo. Nu vakar du gavo, bet dviem gavo. Bet tai ten ant dviejų, žinai. O čia dabar ant vieno dupėm. Tai duosim ir dirbti. Tik jūs atsakyti, esimentai renka info apie jūs. Tai mes žinom jau. Mes čia įdomus jau daromės. Iš kur tu žinai, ką renka informaciją? Aš turiu savo mentai. Aš irgi turiu. Iš valdžios? Ką? Iš valdžios mentų? Ne iš valdžios. Nu va. Tai tu žiek čia. Mes nieko blogo nedarom, kad mūsų uždarytų ar kažką. Kaip tik mes miestą saugom, nes jie to nesugė padaryti. Ne, na, fik ten tai durmdomas vyksta. Suprantat, mes aukščiau mentų esam. Mes aukščiau visko. Mentai mum dirba. Mentai mum dirba. Ten tik tais jau, tipo, bando rinktą informaciją, kad, tipo, galėtų atsimazinti, kad nedirbtų mėje mum, žinai. Mentai man narkotikus neša, aš perku šių narkotikus, nu, taip, ką aš ne. Vienas dienas, tai vapščia, ryškis man materkės, ne. Jie ten... Taip ir turbūt, nes tėjau visą laiką turbūt aukščiau visko. Žodžiu, gerai, tada ne per daug nešnekam. Palaikom ryšius. Palaikom ryšius. Vėl šitai turneliai. Palėlinkit, nahui, lavonus, kurma. Dėkštukai. Ką to duchas? Tiesiog nekreipkite dėmesį į tos turnelius. Ar to... Nekreipkite dėmesį į visą. Gerai, čia, jeigu kas, lokacija yra tvarų, ne? Man gerai. Jeigu ką... SMS'as už akelę prileksiu biškį kažką beraką. Ačiū varom, gerai, negaliu suvėti. Aš tai negaliu, gerai. Gerai, ambesti. Čia fanai, visas gerai. Mes fokiau vaipoizau. Tėvai, tok pak pavairuosiu. Mes tokia, karo. O. Sėskis ten, aš... Dabar važiuojam. Vapščia tie pilai. Kurva. Ką tu darai, girdi? O tai va, iš kojo sudūrė. Kau, čia fucking hauja. Tu tai vapščia hujėl, dabar nakui tą žmogų daužai, kur čia? Kokį žmogų? O jei va. Čia pažaibavo gal tau, nežinau, gal ir jiem pažaibavo. Viskai jiem nakui tas painai, nakui tolbai vakyvė, sveiki, yra kurus. Primės tokie. Eik tu nach. Tarau, čia ką darom? Lada, pabandyti su psichu pasukti. Nu kurva, nesivel ten su jais, pohui, palik ramybėj. Ta to, ką jis daro, blis.
Išsivežam nahui mes juos. Atrodo, juos reikia biškį pasivežės, bet... Gal rimtai pasiimam? Jo, davai, jo, važiuojam. Reikia vieną iš jų pasiimt, ar aš tikrai nahais. Pokui ten, ar man reikia, ar manis, karočiai, ar man reikia išsiimt. Kokio paturi maišą kas nors? Ne, vienuks, nuvažiuosim. Reik užmalt maišą ir man leist, karočiai, nuo kalnų kokio parbėg. Reikia iš karto pasiimt, paskui maišą spirk. Tipo ginklus? Man puškas. Prie keliesi paimti, daug nereikia, žinai. Tai trijų užteks, pohui, ar keturias imam? Kuriuo visai ahujeli, nu žinai. Dviejų užteks. Tai aš turiu, aš pasiėmiau. Aš irgi turiu. Nu, tai aš neimu tada. Tai gerai, tris. Tai trijų užteks per... Tai pasiėmam juos tada, karočiam, nuo tos kavinės, na. Jo, iš karto reikia imti paskui žinus. Duok man pirmą. Jo, nakties okay, metas, okay. Karočiam. Kas be pušku, karočiam, jam atant rankų naktį. Da, nu, palauk, leik. Vieni iš priekio sustoja, kiti iš galo, karočiam. Apstatom. Dar stop. Nuojau, nedings. Ai, dar stovi, jo. Važiuojam, plėti veiksmą. Bėga, blėt, bėga. O ten ne, paimuštis galima vadinęs net. Jo. Ten nesaugiai. Gerai, gaudykit. Tik nebitinkit. Patys kur jie yra? 376. Nu ir nakui jie žyboja, karočias. Link kur važiuoji? Vėliakau, žybau. Karočia, tas golf aikštins. Link medikų, karočia. Bet kaip jie žaiboja, aš karočia net nebematau. Jo, senė, aš to kūrio, man jie vapšė, karočia, važiavau, už nugaros dingo, kaip bybė. Ten tam žaibo laidinis. Dingo? Važiuok, medikų pažiūrėsim. Kad ne manai, kad į golfo aikštę bus. Gali būti. Reikia pažiūrėti. Mes tuoj pro medikų šiandien. Žiūk, nebiru. Ai, čia blėt, medikai pasikeitė. Įstrikinėjo ir dingo, na. Jo, kur vis nužaibavo vykti. O tai kur medikai? Ai, va, čia aš. Ne, čia ne medikai. Blėt, kur mane tikė? A tai matėt, ką medikai naujoje vietoje? Jo. Čia nebačiau, dar nebuvau. Vienas lokacija, medikai. Tik atroje vietoje yra jie. 201 medikai, karočiai. Aš dabar per golfo laukus važinėjau, pabandau gal rasti. Pisi, karočiai, klepo iš karto nakui viskas. Pašnekėdau, be žodžių, kur va, gal nieko daugiau nemokam. Tai varam į restoraną, gal prilėks dar kartą. Jo, žinot, kitą kartą reikia iškart be kalbų juos imti, na, turiu viską. Susiblėti. Jo, karočiai, ar mani, karočiai, ties nakai jau, karočiai, kaip sakant, afterlife'ai. Esi čia pakankamai, karočiai, prispildėlą. Ne, tai pisam iki restorano sugrįšėte, vis tiek. Sakys, ne, pagavot, karočia, čia ką jau. Nu tai pisim puškės ir vsio. Išsitrauksim, jau kai nutaikytas bus, jie turės automatiškai lip lauk. Nu ta prasme, jeigu jie mašinai sėdės neišlipė, tai... Ne, serenas, man tu momentu, man yra serenas, mačiau būrovo privest. Jo, yra. Atsargiai, karočia, nevažiuokit su puškam. Važiuoju, pasidėkit puškas. Bet tai, blėt, galim nedėt, ką jie pasakys mum. Nu, blėt, mažai ką sugalvotą, kažkut. Negali be priežasties.
Elementai gali. Sulaikė mentai, karočia, tos du pacukus. Zaibys, važiuojam pas primentą, važiuojam primentą. Viskas, pagautas yra į... Bet... Dabar vienas. Bet mentų sėdi mašiną. Dešiu žakinu, nes lupis kūrūje. Ties buvo. Karočia, sakė, išsivežė nachui jos į komisariatą, jis sakė pareiškimą rašyti. Kas ant ko jo rašys? Nu, ant tų dviejų dūkų, kurie su kastetais krašė. Sakė pat. Ką čia tokį susivežė? Tai čia tuos išsivežė, nu. Kur su... Tu, lepažinėjau juodą tą. Nu, karočia, nepažįstam, mes jo su kaukė buvo, ten, klauno. Nu, bet panašu. Aš tik turiu, karočia, ta prasme, nuotrauką be kaukė. Tai jo, o su kaukė turi? Taip, turi. Ne, su kaukė net. Nu, įdomu. Tai lėkiam prie metūros. Čia sužinosim, ar ten psichas. Puškės visi pasidėt. Aš pušką. Aš tai dėl puškos. Varyk pasidėsi tą pušką. Jo, gal varam iki mentyno rimtai, kad numautų jam kaukį ir tada, tipo, sužinosim, žinai, kas iš tikrųjų ten tos. Blit. Bet taip liat, aš nelabai noriu pasidėti, kad tie kurva pasimaišytų Mauglyje po rankų. Na, bet supranti, mes sužinosim, kas čia toks pušė tiksliai, nes kaukė numaus. Aš da, sustuosi greitai, pasikeisi aprangą. Opa, iksas. Jamam. Ai, bėg, bok, neimam. Ne, nachui, negaudam dabar specialiai jisai. Nusuko, karočia, link pagrindinę vietą. Och, aš greitai rūbinę užšaukiu, pasikeičiu aprangą. Jie, blėt, beitina tiesiog. Ne, dabar duchai, bėja, karočia. Jie matai, iš karto mūsų pamatą, ten paslidus. Jie senuojauta yra, vyrai, jūs neapsikraukit. Ir susitvarkyti mašiną, kurio, kad... Žinia... Grįžtam. Aš tai savo apsimausiu. Kaip mano nugarą, jau tiesi? O, operacija buvo, ne? Akumentūra. Jo, lazerinė, nereikėjo operuoti. O, blia, zaibys jau, ne? Jo, vakar aš įskridau į Ameriką šiandien. Aš toj čia kaip mašinus, palno, tunelinį. O, ne. Darbavai, blia, bet neskauda nieką, ne? Biški skauda, bet turi nešiuo tokį diskiuką, žinai, jau nukruoti. A. Bet pas mentus įstato mašiną skročiai į viešą. Kaip sakai? Į viešą pas mentus mašiną statom, nes pizdės ten, karočiu, fotkino numerius. Mano jų bandė nufotkinti. Tas X'as čia trinas. Tik po... Aha, X'as mane dar... Dar ją gaudės, karočiu. Pa, į Rubinę... Kur tu bėgi, ne? Faktum, matai, kur važiuoju, blėdė? Kur tu bėgi, na, duchas? Kurva, jūs jau išpysit? Lėpkit, kurva, neatsivelkit su tais debilais. Ramėjai... Metagėjai, arba ne... Kas tokie? Aha. Primės tok. Ką tu darai? Tu kur stovina? Ką tu matai, kur tu važiuoji? Viskas, visi jau. Jo. Aš jau mentinau. Tai imam juos, viskas, na. Jau, įsiviliojom, biškai. Spets, va tas spets, karočia. Samanta. Jokus bėga, na. Tai pas mane tai puškos nėra mašinai. Ne, važiuok, nes jų pamės norim, na.
Tiesiog pabeitinam, kad nuvažiuotų. Ar ne tave seka? Jumis nusekia. Tiesiai į kalną pakilo jo. Nebes. Ai, blėt. Matau iš... Kokie rūšių pasina. Iš į kalną kilo, to ne? Ne, ne, mes į mentūrą važiuojam. Mes jau prieš kalną pakilo tiesiai atvažiavę. Ne, tai jie už mūsų važiuoja. Pesti užmesti nupitint, nahu. Bet kur man nebevažiuotų jie? Negali. A jūs esat kalėjime, kas nors? Negali. Mentūra. Kalėjime, kad... Nu, mentūra, mentūra. Ne, taip, pasakiau, esat. Pasakiau, kalėjime, tėvai, ką aš padarau. Važiuojam, važiuojam, puh. Esam, esam, varom. Čia tvorų nebėra. A kur jūs esat? Atėjada mentūroj. Kur esat visi? Taip, kol protokolas. Aš prie pat mintį. To konkrečiai vieta. Pas juos. Ai, tu viršai. Pro degalinę pravažiuoju 4-0. Ainiu. Pasitik tev mašiną ir einu į vidų. Ką žinai, leis mūsų tik? Pasitijot į Bordačioką. Jo, jo. Tai mes bet užkalim. Ką žinai, jinai iš vis mūsų tik? Galėtų, karočiai, leist mums. Gaukės nusimkite. Iksas už. Paprašyk, kad leistų mums. Jie dabar gračia, dabar čia sėdėti. Nu tai blėtėti. Kiek mentų ten yra? Tai viens gali ateiti. Gal viršui, kur ten nebūt. Nu, blėti, laukia jisai mūsų, na. Kas? Tas juodas iksas. Tas iksas. Jeigu lauk. Bajabai, jos reikia imti, na, man užpasėjojo. Kuris yra, aš ne? Ten stovi už tvaros. Ai, va. Nu, jeigu... Tai psichas, ane, čia na 100%. Nu jo, sakė Samantas. Na tai viskas esu. Nalogas garantuotas. Nu tai dabar paleisi įmamės į nachui. Nu čia tu neimsiu. Čia atvažiuoja, prabau. Pajabai atvažiuoja, nekti na. Launu, bargi, prabau. Jis neturit kas veikt, blėt, kad čia iš paskas važinės, blėt. Nu, tai matai, blėt, tėvai vaikys nedavė daug dėmesio, tai dabar ieškai. Tai ilgi ten bus. Tau, lysičius. Žiūrėt. Žia, numeris atkinau. Visi fotkino numeris, jisai jaučiasi galingas. Bandė numeris nufotkinti, silpį pasidarė. Nesuprato. Vyksta, jai tai ne. Aišku. Kaičiau. Blenžiai mūsų. Tėvai, tik čia. Tėvai. Na, žiūrėti,
Jie va, teik. Negirsiu, ką dabar muziką galima. Pagausim tai nach, iš karto kurva ant tilto ir rašai. Į galvą. Nes nachui, tai apie savo. Kuro visus keturis. Jie trysia čia ir maras. Keturėsia? Jo, jo, taigi, kai buvo prilėkę, tai priekinis stiklas buvo išdaužtas ir prie restoraną. Na, tai be durų buvo. Jo, jo. Tai viską turi matęs. Gerai, šaika, davai važiavau. Turim reikalų. Alo? Šaika, nesisveikinsi, tipo? Ne vienas? Ne, davai to. Kur važiavusi? Ką jie ten daro, tik esam apačioje? Ten prie priekinio durų. Nu, va, pareinam. Žiūrėsim, ką aš negės, kai maišos ant galvos užsimaus. Tipo, nesugalvokit, blėt, simt dabar. Tai ne dabar. Ne, tai baigtų joks. Ant penktadienį. Čia jeigu mes paimsim juos, tai paims mūsų. Jo. Kartu su jais. O dar jeigu sėdėtumėm kartu visi tenai, tai pizdės būtų tikrai negerai. Nu žodžiu, vyrai, Samantas. Nu, tai taip. O, kurva, netyčia. Suka, tu kurva! Tas narėžinas. O tai jisai išeis, ne? Suka, nachu, mano lakinis. Nu, tai gerai tada. Slėp tu tą, čia kurva, ką pasidėjęs. Dabar tipo tenai, tai apklausinėti. Tipo tą apklausinės, kuris sulaikė paskaitį panubauti ir panės. Tai va, palaukiam jo, čia už kamba kažkur kurva, tiki. Tai čia kurva, kiek tu laiko čia? Ne, tai palaukiam, čia ir tipo pavešim. Ne, tipo, realiai nežinia, ką jie dar anksčiau yra prisidirbę, nes nuo tam tikrų polgių jis vežas sodintų. Jeigu jis turi pat kažkokių ankstesnių problemų su pareigūnus. Tai paklausim, kiek pasodino. Ne, nesodina kalėjime remontas. Ne, nesodina kalėjime remontas. Bet įsidėjau vakar seniai. Bliot, man prieš savaitę buvo, tipo, dar remontas buvo. Aš tai vasidėjau vakar. Sukau iš kalėjimą. Vakar, kai sėdė. Aš atsidėjau. Net nevnuskilo jums. Reikia muzikas. Tai po, kai paklausim, man tu kiek sėdėsi, paskui pastiksim prie kalėjimą iš kartą. Aš, nu, pagalvosim, pažiūrėsim, kaip jis ten, kiek jis ten laiko, kad... Kiek pamenu, iš anksčiau, iš baudžiamojo kodekso, max kažkur tas gali gaut iki kem 5. O tu mentas? Būdas. Dėžį, dėka man. Tai aš ir Marką pažįstu. Sako, žiūrėk. Tais laikais dar kaip ir Markas buvo. Ai, nu, nu. Seniai. Tik aš aukštesnio rango buvau. Tik įstraukė mėlins, mersas buvo dabar balsas. Normaliai. Reikėjo, aš tikras. Tik atsargiai, kad mentai nenupokim. Reikėjo nieko nedaryti. Ne, nu tai jie numerius fotkina, renka informaciją, jau mano bandinu. Nu tai, jeigu aš pamatyčiau, ką fotkina, tu pizdajam. Nu tai aš spėjau vos uždengti. O, jo. Tai gal ir pasiliekam tai, šiekčiau. Čia tau kitam kartui. Aik tu. Nu, tai palauk. Ne, tėvai? Čia tu, ne, man atidavė jo tavarą, ne? Jo tavarą? Jo. Čia sustatom taip, kad būtų paruošti kalėjimą. Tai jo kortelę man turėtum atiduoti. Tai martelį man čia. Galėsim ir kalėjimą. Ta martelį aš tavarą, tai pizdės turiu. Palauk, einam pasišnekėsim, grečiai, einam. A jo, einam biškai pasišnekėsim. Gerai. Tik reik žiūrėti, kad mentai iš ten neteičia.
išrašau. Palauk, Deimantė, Deimantė, duok trim pašnekėti. Gerai. Vienu žodžiu, tai o kas ten tada buvo? Nu, norėjo apgaut draugę. Nu, tai aš ten su ja pakabau. Aš žinau. Nu, tai tipo, kaip aš apgaut norėjau? Kiek jinai sakė, tipo 500 žalės už 15 kavalkų, nu čia nejuokaukit, ponai. Ne, aš jai sakiau, už 100 duodu 15 tūkstančių supakuotą. Nu, jinai sakė, 500 už 15. Čia ir durnė, aišku, kad maža suma. Nu tai aš žinau, žodė, tai, bet tai mes... Aš žodėtų, bet aš žinau, aš užsiemu biškiai. Ne, nu tipo, supranti, buvo, nu blėt, komunikacijos, jinai susirinko 500, aš jai sakiau 100 supakuotą, po 15, nu 100 pėm duosiu už vieną. Mano. Nu, tai tipo, blėt, nu... Normali kaina? Nu. Už 100 vieną. Tai tipo, blėt, būtum iš karto pasakęs, nebūtų reikėję kirst. Ne, tipo, ką žino, man jinai pasakė visgi draugiai, visgi nauja pana mieste, tai nežinau, kai jinai man pasakė, kad 500 už 15 kavalkų, ką žinau, čia ir durnė, aišku, kad maža suma būtų. Ne, nu tai supranti, vyra suprantama, gal ne tai pasakė biški. Nes, tipo, aš ką kad... žinau, jie rūpinos mieste, nes jinai daug ką mieste nežino, nu, tų šitų panetkių visokių tvarkų ir visų kainų, tai nežinau. Nes jeigu apgaut dar kažkas bandytų, tai ką aš žinau, ginko turiu, galiu apsaugoti. Ne, nu, tai, ne, nu, tai viską sakėjai, supranta. Supranta, mano, blėt, supranti, aš pats panos nepipisnėčiau. Nes, tipo, ką aš žinau, man žolė tai šūda vietų, jau geriau kiti dalykai yra, va. Krekas, jį yra agonas, yra amfa. Žinau, kur galima, kur ką daryti, tai ką aš žinau, kur susipirkinti, tai man tai kiti verslai. Nu tai, tai žinom, bet... Ne, ta prasme, viskas, okay, žinai, bet... Čia įdomiai man irgi dėl to, aš noriu išklausyti, žinai, kaip čia, kad... Kokį pretekstą, žinai, nurinkai čia... Nes jau po ką, žinau, man tai ta žolė nereikalinga, tai yra atidaviu. Palaukit, pakvysiu čia. Pasakykit, kad ta panelė čia ateitų. Gražiai, išsiaiškinsim, po... Gidėjimai. Nu, tai man tada pažiūrėk, kai ten žolę pakavo mane. Nu. Aš tau sakiau, už 100 supakotų 15, nu, už po 100 pėm už pakelę, ne? Jo. Nu. Tai čia tiesiog, blėt, ne taip susišnekėjo atvadinas. Tarbūt nežinau, neapsikrausiu. Nes penki... Negyvenu. Nu, tai va. Viskas gerai, čia tik nebuvo tam labai. Ne, tai mes tiesiog ir išsiaiškinam situaciją draugiškai. Nu, nes vaikas su... Žinai, kad pykčių nebūtų. Kad pykčių nebūtų, taip sakant. Be reikalą sūnai diržą davai, būdavo smėlina subinę vaikštį. Nu, dabar tėvai, aš tau. Jau per sensą, aš gaut diržą. Nebejausi to diržą, žinai. Jau tiek atgavęs ministiai. Kai jau nebekreipiu dėmesį. Ne, geriausiai viską išsiaiškyti, išnekėti, kad nebūtų, nes ir draugiškai gyventi, žinot. Negu tą pykti laikyti ir paskui, kur čia viens prieš kitą kerštauti visas. Aš manau, ne, taip gyvenims yra. Važinėt mėse, viens kitą ieškot, šaudyt, gaudyt, tai irgi ne kažką. Jo, jau taip yra, va, tie juodi, kur čia, va, psichas, kur čia. Ne, tie katė, tai juodi, tai mane, tai aš nežinau, jos tai pasigausiu pats. Tai jie pagausime, mes tai. Išvešime, nes už pizzą, kuriuo čia. Apščiai, išlengu. Bet mes tik vieną į paskutinį kartą, kaip sakant. Ar ne tėvai? Aš vieną paskutinį sykį, bet ką aš žinau, aš tai galiu ir pats susitarkyti su jais, nes tokie grybai, kad vairuoti nemoka, nieko daryti gerą, irgi nemoka. Nu jo, jie reikalingi iš viso tam mieste čia, kur. Jie tik šūdus daro, konkrečiai, pastovi šūdus daro, nieka kažką įdomaus, kažką mandra, tik šūdus, nu čia tiesiog netu žodžiu prasme, šūdai. Tai kai ir dirbau, tarkim, irgi pareigūnas, irgi, tarkim, apie jos irgi infas būdavo labai daug realiai susirinkę pareigūnai. Bet tai jie tik 4 lygiai, ar kiek ten? Iš kur, paskutinių momentų, kai buvo dar pareigūnas, matydavau tik 2. Nu tai tavo 4. Dvigubinas, blėt, pyderai. Tai jie ten vis tiek, kur čia,
apsikraunu. Visi pahūrai, bet dvigubinas. Tai gal už pakampių dauginas, ką žinau. Nu, bet tai ir kada... nepadaro ir gimsta kažkoks invalidas. Kurva, pažiūrė, ką. Žodžiu, viso jasno, einam prie šalkės, žodžiu, susitaikom, nesipykstam ir gyvenam toliau gražiai. Tai čia pykčiai nebuvo. Na, tai vis tiek. Nebuvo, čia pykčiai. Tiesiog nesklandumai. Na, tai čia, va, tas, tie nesklandumai, žinai. Kaip sakant, komunikacija neta. Tai nenusitrė. Ne, viskas gerai dabar. A, tai išvesi. Dar ratą didinam. Šiandien išvesi į lauką ar dieną? Šiandien ratą didinam, piškė. Jis įbėjo, na. Kas bijo? Jei, man mentai mano žiedą atiduot, man turi kūną vakar nupysio, kur va, kaip ir kalėjimą sėdų. Normaliai, ble. Sakė, ble, atiduos. Nu, tai aš ir sakiau, kad čia mano žmonas. Nu, tai atvažiuosi, pasimsi, sakė. Nu, tai dabar prašyk žiedą. Dabar eik duris, nachui, išspirk, karošius, mano žiedą. Man tai, ble, pateiksi viską čia. Nesupranti, ble, tik jau veiktų, na. Sakyk su 5 karatai deimantų. Apklausas ten kur. Tai ten ir su deimantai buvo. Ne, bet tai buvo ten kokių 3, sakyk, kad kokių 6. Jeigu įrodymuose pasimetė, tai ble, turės naują pirkti. Vos iki šiandien, ble, tai tilpdavo, sakysiu kur. Va, va. Vėlė, ne. Būčiau pasiekamis. Sakyk, ta dėžutė buvo dengta deimantais. Čia nejaučiu. Su Svarovskiais, ble. Su kokiais Svarovskiais, su tikrais deimantais, ble. Vida, sakyk, iš balto aukso padaryta. O, pareina. O. O. Nu, tai kur draugelis mūsų? Na. O kur jis įdėmė, nežinau, vedo jį, tik tai nesmato. Tai mes į kalėjimą, vat, išvešim jį patys. Tai mes irgi galim. Aš žinau, kad jūs galite, aš žinau. Ne, negalim. Nu, tai... O, mes jau varką pamažinsim. Tiek laiko pasiūrėti. Ko jūs dabar slankėt aplink tas mašinas? Ten buvo Samantas, ale? Tai čia lauksiu, bet nekiek laikos. Jum. Samantas? Švedė jau yra jį, bet tai nerodo mums sakė. Ai, va, Ir padarom jam, karočią, tokią vorelę, karočią, kad per veturį praeitų, per duris. Jo, davai. Davai, blėt. Man atrodo, skano lageriai iškart negali jums, tai yra. Čia mes ir neimsim, tik, blėt. Padarom tiesiog praėjimą tunelį tokį, karočią, tegu laina. Galutinis jo tunelis, duosim ženklą, kad galutinis tunelis. Žiūrėkit, čia prieš eismą varom. Tai, kad mentai nemato. Nu, tai mentai mums dirba. Ir dar mašinas gražiai nemato. Javai, viskas gerai. Jo, jo, biški, avarija buvo. A, mačiau. Dievs be avarijos. Dievs be avarijos, ne dievs, man. Jo, jo, man reik būtinai avariją turėti. Traudimas yra mašina. Bet vien. Šiuo kurva, kur buvo da. Tas mentas, matau, ten žvengia, karačius, ar aš žinau, kad jis... Va, tik kodė, aš nemačiau, kai jį nusivedė? Da, aš mes irgi nematėm, tik kai ant rankų. Jo, jo, jo. Pamatėm tik tai, karačią, jau prie mašiną. Padarom dvi vienoj pusėj, tikelikus į vieną pusę statykit. Ir karočiai, ir mes sustojom prie durų tokį eilutę.
jis ar į mišką praplės. Fotkę reikti, tai kurva kaip atvykti. Kaip išlyti mūsų mylimą draugą. Kaip čia? Jūs taip stovėkit, o aš taip per vidurį. Ir apkabink tu jį, apkabink paskui. Sakyk, paklausk, ar gali apkabint. Pasakyk, mes dar susitiksim. Mielas draugi. Jo, jo, va, va. Gerą treniruoti, tėvai. Čia jau aš treniruojas, kaip apkabint. Porą kabinas įsikūrų. Tai dar vienas tegul savų tą padaro. Bet, va, arčiau atsistok biškį tą kitą. Arčiau turu atsistokit, pohui. Čia atskrenda kažkas. Va tai gal atskraidina? Tokiam pizarui tik ant ratų vežti. Jam atrodos jį patiesi ir aš tepė. Dabar. Gal būt. Ai, žiūrėkit, bet su Heliu. Jo, su Heliu reiškia, mums skraidinuoja. Bet į vidų. Bet tai čia turi nusileisti ją. Gal bijo. Bet čia turi nusileisti. Ai, bet nebūtinai. Nu. Tai jie privalo čia nusileisti, kad pro viską pravestų. Nemanau. Tai jie gali tik į prokimo pusę dieną įeiti. Jo. Prokimo pusė yra. Palaukit, visų pažiūrėti, ar yra ten ar ne. Nes dabar matai, jie žino, kad mes esam čia, kodėl su Heliu kurva ir va. Jie su Heliu nusileidę. Jo, gal bijojo, karočio, kad perimsim. Jo, karočio. Tos vadovai bijoja, nu. Tam salų tada pačia, prie tvoros. Pamatė. Ir pėlas, galo stoik. Paramiš. Visam. Paklausė mentų, kiek laiko sėdės jūsai ten. Ne, klausė. Kem 5, sakė. Kem. Jeigu reikės, tai tikrai pagausimės. Gavau informacijas, kad mentai daug. Kad kas? Ką gavai? Ką, mūsų domės dabar, sakėm. Įdomus labai, kodėl mes čia su juo. Pras mes nevažiuojame į kalinės. Ne, nu kodėl taip o mes su juo, karočiu? Nu jo, jis galvoj, ką mes taip su juo. Ne? Nu mentai galvoj jis. Aš taip lėti. Viškai liūdį užėčia. Nu ars taip galvoj. Tas pat 12-15 būt reikia. Bret, aš da užsuksiu į kasinkį. Jo, davai varom ratuką prasuk. Po 12-15 prie kalėjimą su puškam. Kodėl? Bet blėt, tapasi. O jis tu nam. Net nepaliečiau. O tai tipo nenorit jūs jau šiandien imt ar rytoj palieka? Taip lepsi, tai gautis reikės. Tai bus rytoj ir mūsų tas. Mano jaunėlis. Jo, nenorėkit viską su vieną dieną pasim. Čia. Tegu suprant, kad pizdajam. Vis tiek jis matė mūsų. Nu, tegul dar apkaliugia vieną dieną. Tegul per kalinę pasikankina, tegul pas... Nes smegenis grauž ten. Padėkite, aš jau orę vaikštų vyrai. Aš nematau nieko, ką yra čia. Tai tu gal atsipaus. Nu, pysam. Ką čia jūs? Kur čia esat? Štukė. Čia, kazino. Pirk žeton. Aš nematau nieko, kur. Šai, pas. Nu, kad išnešit mane paskui.
Jo, jo. Va, kur yra medžiai auga, matu ten, va. Tu užtukę 705 gavau. Eina jie, nako. Kiek gavai? Sakė, patvarkė, tipo, bet nepatvarkė. Nu, tipo, turėjau gaut 5000, štukę 705 gavau. Nu. Pati mašiną, jeigu ištraukčiau, gaučiu... Tai gautum pusę mašinos. Opelį gautum. Ne, ant Piago gautum tą pirdą, kur... Jo, blė, dėva, tu apie... Ir gausiu 7, gaučiu 8. 8,5. Eik, tu nu, na. Kas čia per chuligant? O tai čia tokiu kiek nori, ar tik vieną kartą? Vieną kartą. Vieną. Kiek nori, tai kiek žinai, kurą kartą. Jėjom. Mane, bet išneškit. Palauk, kai nebi išnešiu. Gal kuro veiks paskui. Labas, žetonu. Vam štukiu. Čiaučiu geriausias prizas žetonai. Einu išsikeist. Bet ne, leidžia iš kiofingės išnešti. Eik tu nachas. Kas buvo? Ta kavingiai? Žiūrėk, aš irgi už to neštukės. Jo, matina. Netaika nebeprikolas. Kas yra? Tai kur va, orė čia vaikštų vyrai pat. Ai. Padeikis. Ateik, čia. Ateik. Matai čia, čia išėjimą. Mažu terakas man. Nematų nieką visiškai. Ateik, šiandien plėtų. Permėgti jau. Jis čia visi užstrigo? Ne, aš. Aš tik vieną, aš visiškai orę, va. Čia. Va, matau. Opa. Opa. Matai, ką nors? Black Magic. Jojo, Black Magic. Varam, aš tau žiedą paduosiu. Tau sakiau, neberūkėjau. Varam, žiedą paduosiu aš tau. Žodėta. Negaliu, mane aš geriau nustebinti. Nu gerai. Kaip būsiu pizdik. Be šituo gerai, pizdiki šiai. Normaliai tu čia? Apsauginiai. Dabar tai supyko, neapsauginsiu. Dabar palaukit, palaukit. Nu, tu pro. Davai. Esu tuo atrakinimu, taip iškai jūsų taip pat. E, nu, užpės, kurą. Iš penktą kartą atsirakinau. Dievs jau jaučiu, karo čia Bahamose sėdi. Jo. Mes čia mašiną sėjom. Ble, varu, iki mechų greitai pažiūrėt, ar mane išmetė arena. Nes taip parodo viską, bet aš nieko negaliu daryti. Prašykit, čiop. Nu, tipo, rodo, tai mechanikas. Ai, nu, tai jėsi tada. Bet aš nieko, man nevyk nieks. Čiop, tu pačiu matkai nuskynę. Net nepalėčiau senelizai, kurva. Jo, šiek mat. Čiaučiu tik su gindien galvų. Aš tik girdėjau, kai nuskradai, kurva. Lagalvė net sėdynę su lindai galvą. Kažkas na materkių parengti. Aš jau eiti būsiu. Aš irgi jaučiu varysiu. Aš šiandien taip užsihypins buvau to raumenų. Čia kažiūrinti, prie viešo nėra to Hebros Samanto mūsų mylimo. Oh, šiandienai paliekam. Rytoj sustvarkysim. Tik atpisam visi mėgota, ne? Ejo. O čia su Mersu tas irgi dingo? Primigo tipo? Bijoj tikriausiai. Ar pas mergą išvarės to? Ir
Ta. Yra dar kas nors, jūs? Yra, aš esu. Mechanikus, mašiną tvarkaus. O tai paliko tą? Jo. Tegul džiaugias ramiau gyvens. Ble, jo. Būčiau nalogą pisęs. O būdovai. Va ir mes tam šausim. Nu, ble, gal tiem nešausim. Su jais gal nekonfliktuot. Atrado verso vairuotoje, ble. Kokį? Iš pusiškį. Kur jisai? Dabar į restoranį Češina. Tas tai Češalas, negaliu. Tiesiog iš racijos dino bičios Češalinais pobas. Tuoj, man atrodo, turėsim išleisti vieną. Prikabins pobą makaronų, sakys, ramiai gyvenk. Nu, galės gyvent. Negalvos. Bet žinai, tik be mirties neišėsis. Nu tai sakau, be galvos galės gyvent. Biblia, tėvai, tu nepatikės, kad šiandien buvo. Parašė, kad restorane akcija, ne? Nu. Blet, nuvažiuoju aš ten, kur važiuoju, visai, blet, tu galėjom stovi. Rimtai, jo? Jo, blet. Radau važį. Tas tai ten paskendo normaliai. Kur vaisi, restorane? Five doors, seven seats, and a sound system, which played every band in the line upon the long drive to Glasgow. At Auto Trader, we know what your car is really worth. Na, pisti man, megot reikės. Pisti, visiškai nieks nebendraujat, net neįdomu, net neįdomu. Tai ką, jūs? Restorane. Ką čia dar? Restorane jau? Jo. Tu ten atsirodai. Na, Češala. Nori, žiūrėk, nučešinsi tą mergą ir jam bus toj grūzas, karoči. Davai, krežiek. Davai, varom, karoči. Varom visi reisim, kad... Tada pats norės išeiti iš mūsų. Nu jo, bet svarbiausia, žinai, kad nepadėtų nusirašinėti po nareikalų visų. Jau greičiau jie į ofisą pabėgo. Ką? Jau jie į ofisą pabėgo. Kad tai, kad bakūras išsinešė paną, bet pana bakūrai išsinešė. Katročia? Nu ta jo panelė. Kokia jo panelė? Restoranų darbuotoje. Vai tėvai, bėgi. Taip, oh. No. Ofise, tėvai, ofise. Eik ten, antra baukštė, ten laiptai. Taip, oh. Noriu ir aš pamatyti, kaip čia. O tai kuo mes čia dabar einam, pažiūrėti kaip dulginas? Čipa. Oi čia. O Jėzus Marija. Oi. Kur tasi tokia? Nu, tavai tėvai šaunė savo magijos. Nebenoriu jų magijos. Nu, tėvai, blėt, aš savo sūnaus tokio nematės. Magijos. Aš tokios magijos nenoriu. Tu kurba simpinio, mes reikalus tvarkam, kurba, vapšė to chujel.
kokius tau kazinkės, blėt? Ar tikrai? O paskui pagavom tą karočią psichą. O tas nebuvo? Kaip manęs nebuvo? Nu nebuvo? Kaip jūs psichą galėjot pagauti? Na, į Ikso bagažinę pažiūrėk. Ikso pagažinę. Kūli vartos. Surišau, surišau aš jį, ten įmečiau, karočią, to... Nu, neduok dėvę, sužinosi, ką kažkokią informaciją jai duodi, patikėk tu man. Ne, jau. Nu, žiūrėk aš. Nes nelabai pasitikit tavim. Mane? Jo, nes... Karočią, labai jau drąsiai prie jo šneki, karočią, viską. Jau, blėdė. Jo, reikia lėkti. Blėtas rankinas, tai na. Galvoj, gal reikės pasibaigdumus pasipakuot naftą, vis koks atvartoriu. Pumis mentai stebi, šaika. Jo, čia stebi, karočias. Jo, mači poch. Tai jie dabar stebės, norėtų. A kur jie yra? Čia va jau. Kur čia? Ne, ja, buvo degaliniai sustoja, bet tipo pastovėjo ir išvažiavo. Ne, degalus nesipylė. Na, kol pastebė degalus, tegul žino, kas miestą valdo. Maladės, tėvai, tą juodą bambą apsukai. Ar rimtai? Jo. Mano kiti ne. Pohais, gerai, kad apsukai. Ten tie patys būs. Reik tau rinkinukų. Ko, ką man jų? Tvarkymą mašinas. Tai kad, blėt, aš dažniausiai su kitais važinėjau. Ai, nu, jau. Supratau. Na, kur čia tavo dvykė? Kas? Aš jo, rinkdami, jau man nebūtų. Tai pisam visi, blėt, jau paukus. Su alpa, tai... Mes galvojam, blėt, tai... Rytoj žiūrėsim, ką čia... Koks akord? Vis tiek dirbti reikia. Ai, šiandien? Ne, gal rytoj, nes ko čia aš irgi reikalų turiu. Iš manęs. Ainam, tau iš kart pradus irgi. Da, nepadavęs. Alio, gražus motociklas. Pesta, blėt. Gal tos topikus pardavinėjot? Ne. Ką? Oi. Всё нахуй бегут. Ten, karoči, kiek nuplauta jų buvo, aš nebežinau jų. Tai daug visas, kuris nuplautas turi. Na, eik tu pist. O kiek lapų buvo? Kad rastų septimantras. Nu, bliu, pasižiūrėk, va, tu didės. Bliu, dabar pakalbėk da. Nu. Jo, gavai. Oi, blės, kiek daug gavai. Vieną dalį. O čia žiūrėk tas velnis, tipo. Jo. Tai blėt, kiek iš 125 lapų gauni? Ne, 135. Bem, šeši, man atrodo, buvo. Nebuvo. Tai blėt, iš 500 dariau.
Tai liko 305, palauk, paskaičiuosi. Duosiu, karočia, Andonas. Vat, bilet, ta 16 pamiršai. Eik, tu pis nebuvo PM6, tikrai pas tavi. Nu tai gibliet iš 500 pakavau, nahui. Nu palauk, dabar atliksiu matematiką. Palauk. Tuo paskaičiuoti ar suskaičiuokia dabar, viskas. Rimti reikalai. Tėvus vis tiek pinigų turi po. O tai žiūrėt, turiu paklausimus, o tai plovimas, ar čia yra šitą miestą, dar nėra? Nes jį paklausinėjau, taip, o kai kurie sakot, kad dar nieko nežino. Bibi žino, iš tikrųjų, aš irgi dar mes nežino. Mes beveik šimtą gavau turiu su savim, kai aš nešvarim. Tai gali iškeisti, jeigu nori. Procentus nusiemi? Nu tai taip. Tai tau vis tiek... Ką? Tam kavau. Aš turiu 100, bet man dar biškį reikia nešvarių pasilikti. Kiek nori? Kiek duotum už tam kavau, ko nešvarių? Bet 3% tai garantuoti, nes karočiu... Tai jau čia, kažin, man verta. Tau kiam procentu, karočiu... Nu šiam procentu iš visą tu gautum, marot, tik tais pasplovykti. Ar se... Ne, tipo, aš nežinau, tipo, kokius procentus patys plovimas nusiena. Taip, kiek aš... Ei, jebra, užvokite lauką, čia turim svečių. Ei, žinai, kiekvieną miestelį skirtingai, čia nežinia. Už kur reik? Kaip esu šitam. Kaip šitam. Ką? Kas? Nežinau, tipo. Aš sakau, galiu už 7% paimti. O kai ką pasiemu? Šiam. Dink 7%. Pem štūkiu. 7%, ne? Ja. Kiek čia gauna su švariu? 3 štuk. Jevai, tu ateisi? 3-1 tūkstantis. Tuoji. Gerai. Feizdų gali. Aš atėjau juodį trinos. Pasišnekėt kažką nori. Tuok, aš tavai mes įsask. Man padaug, kurs. Kartu sidėdų, gal. Nesu galvot atit. Nes kai man tai veiksmus daro, tai aš užsiemu savom veiklom. Na. A, palauk. Man rašinė. Jo, nes tam man tai žodžiu. Jo. Nes tą žolėtį man tai neapsimoka, ten kažkaip sentai smokama. Ir kas nors bent vieną pušką, tipo, šiaip kad paimtas. Aš turiu, aš ant rankų turiu. Bet atsargiai, kad mentų nepakvies. Ant rankų turiu. Tai pasiemam tos juodus, jie čia chamėlina prie tų viešų. Nu ką nori? Norėjau pasižiūrėti dar į tavo tą gražą veidelį, tuos auskariukus. Viskas. Galėjai eiti šią, aš tau sakau. Ką čia dar veikia? Ką girdi? Lipat, bliat, staigiai. Kurva jasta, bliat. Tai kurva jie bėgt, bliat, negali. Pušką nutaikyt. Kirtina, kaip tu nutaikė iš galvo, nepataikys. Tai bliot per lanką tiesiai vairuotojų į galvą buvo pušką nutaikyta. Ne, tai šiaip turi iš šono, jeigu langą atidaryt tada jau. Dėl tai keurai lanką kulka eina, ne? Nu, bet nenušaut. Nušautai į galvą? Tai kaip kurva nušautų? Tai jie to jie atvažiuos tik. Sako, atimam vis tiek? Ne, net nebent. Neaišku, tai čia bėgios, kad man čia rasti. Kaip reikėjo, man šiaip mašinas atsistot. Aš norėjau trauktis iš švono, bet nespėjau pirmiau padrebėti. Kaip
kaip sakoma, per seną simu reakcija maža. O, pasidedam, einam ego. Rytoj pisim, jūs pavėsim. Jo, bus daugiau mūsų. Organizuosim kokias 4 mašinas ir tikrai užtversim. Labate. Bre, kiek reik matė irgi turėt ginklų? Iš kur plastiką? Šiaip realiai galėjom pis jam per padangį. Plastikas iš elektrikų, man atrodo. Varis iš elektrikų. Plastikas eina iš to, blepo. Paštininko. Varė, kur mano varis, kur radėgi? Bre, varė neturi ne visi. O kiek kaliumą ir turi ginklų vieną? Tau atidavė kortelę, žulis? Jo. Aš tą pėm štukų nešvarinu. Čia kad vien pistoleto korpus, yra čia 30 aluminio reikia. Nu ką, rodžiu, paskui pasižiūrėsiu. Žodžiu, einam, meguot viskas. Palaukit, bičkė. Kas yra? Dovanų turi. Kokių dovanų? Dovanas man patinka. Nu blėt, bet tu apie laukit. O šia, blėt? Ai, nu. Tikrai, blėt, pirkau. Čia man reik nešiuotis, taip? A, čia dalinė? O. Gerai, žodžiu, davai šaiką varu meguot. Rytoj gal paisim čia atsipėt. Ne. Rytoj, blėt, žinokit, apijoju ar būsiu. Nebent labai vėlai. Tai kaip bus taip? Kokia 11. Nu. Kaip bus taip? Nu, tu vis tiek mūsų kažkur 9 bus, nu, tai rytam. Taip, o, iš tai. O pušką palikt, bet ne? Ne, turi. Nu, okei tada. Iki rytojau, čaika. Davai. Super, man dabar ir niešti, nagai jas pagal mums. Taip pat, salaik. Tai rytoj, apsimsim. Reikia iškart priekį blokuot, karočią su galona, kad neišsup. Gerai, visio varau, ir aš, Julia. Reik biškį vieną vakar palisyti. O darbo jau. Visio, davai. Davai, laisvėlė. Блядь, не лечь поспостит. Bent jau kad iš vis bus užsėdę. Gerai, žodžiu, davai ant sendį. Varu mėgoti. Davai, sveikai gerai. Gerai, dėkui šaiką, kas dar pabuvot su monim. Kaip sakoma, dinkųjų tikrai.
savo gabaliuką. Šitą. Tai va, rytoj gal pasuksim kažką įdomiau, visą kitą. O šiandienai tai jau tiek. Viso geriausio ir geros nakties. Парнишка во дворе с гитарой затянет песню, что рвет душу. Ką žiūri į visus, nesupranta būdus. Mes žolytę jau pabaigėm, bet mirsukų dar yra. Reikia kalt, kad atsigauti, nes kitaip visiems šikna. Na ilgai mes negalvoja, ėmėm du ant viršaus tris. Nu ir kur dabar mes esam po jų, nes tu visi kris. Tu, su, seka, seka, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu. Vis tiek vienodai veža galvoje, burbuliukai širdyje. Taip gera, pats įsugreičiau dar vieną, nes jau pirmo mažą tu susu. Kas seka, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu. Vis tiek vienodai veža galvoje, burbuliukai širdyje. Taip gera, pats įsugreičiau dar vieną, nes jau pirmo mažą. Širdyje, taip gera, pats įsugreičiau dar vieną, nes jau pirmo mažą tu susu. Kas seka, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu. Vis
tiek vienodai veža galvoje, burbuliukai širdyje. Taip gera pats įsugaičiau dar vieną, nes jau pirmo mažo.